ateina mergina, priekiaujantį gariūnuose turguje ir personalo vadovės stereotipiškai norėjo atmest. Be išsilavinimo, taip toliau. Lučinas sako, duomenys yra. Paėmė po pusės metų geriausia pardavėja buvo. Duomenys yra. Kur dažniausiai pamatai, kad žmogus tau galbūt meluoja arba nori, kad tau kažką parduot ir įkišt, kas nėra iš tikrųjų gero, pavyzdžiui? Labdaros organizacijos, žmogus, gatvėje, sako, čia renkam vaikam, kad jiem padėt. Ir matai, kad labai stiprus komerciniai instinktai, reiškia save. Geriau, čia kas? Matai kriminalinį mąstymą, reiškia klausimas, kaip ten su moraliniam normam ir legalumu. Ir dar kitus parametrius, supranti, kad ką tu atiduosi, ne faktas, kad nukeliausi ten, kur reikia. Viskas. Ir pradė galvot, tikrai duot. O gal tiesiogiai ten pervest. Praktikui turės žmonių, kurių galėjai pasakyti, kad smurtautojas, žudikas, tai, vagis. Žudikas ir žmogus tokiais parametrais kariai irgi gali žudyti. Čia labai toksai klausimas, ne? Bet smurtautojas, taip, iškart matosi, jeigu yra išreikštas kriminalinis mąstymas, labai griežtumas, valdingumas, stiprūs priešūniški bruožai ir šaltumas, nėra emocionalumo išreikšta strese ir silpni nervai. Ir jeigu dar, kaip sakant, susierzinimo laipsnis, šeimoj, poroj, tik užkabina, jeigu dar alkoholio, viskas. Metodika, technologija, kuri leidžia pagal žmogaus bruožų suprasti jo genetinį charakterį, koks jis yra prigimtyje ir kaip jis elgsis, esant nesąmoningai arba stresiniai būsenai. Bet bendrauti reikia su žmogum, ar tiesiog pasiūrėti? Aš tiesiog bruožų tiesiog ir viskas. Aš žiūriu kaulinę struktūrą, odinę struktūrą, rainelių struktūrą, tai šitas dalykas. Sveiki, draugai. Šiandien pristatau Jums podcastą su Giedriumi. Kaip mes su juo susipažinom ir kaip aš apie jį sužinojau, sužinosite būtent podcastų metu. Trumpai papasakosiu, kuo jisai užsiima. Jisai užsiima tokiu specialiu mokslu, jisai vadinasi labai keistai, aš negaliu niekaip prisiminti to pavadinimo, bet liaudiškai tariant, tai yra veidotyra. Tai reiškia, kad jisai pasižiūrėjęs į jūsų veidą, jūsų veido bruožus, gali apie jūs pasakyti absoliučiai viską. Šitas podcastas yra vienas, ne tai kad įdomiausių, bet jisai vienas praktiškiausių ir bene toksai podcastas, po kurio jūs gausite daug naudingos informacijos ir jeigu norėsit, būtinai kreipkitės pas Giedrio ir jisai jums suteiks labai daug informacijos, būtent apie jūs pačius, galbūt šitos informacijos netgi jūs patys apie save nežinojote kažko. Tenka paminėti, aišku, ir apie mūsų pagrindinius rėmėjus, tai yra Powerwash autoplovykla Nemėžyje. Žmogus plauna rankomis visus automobilius Nemėžyje, tai yra visai netoliese Vilniaus. Jeigu kažkur netolitinais gyvenat arba pačiam šitam miestelė, būtinai užsukit, žymiai geresnė plovykla negu automatais, kada yra plaunamas automobilis, jūs apie tai irgi jau žinot. Numeris antras mūsų rėmėjas, aišku, Tomas Rusakas, tai yra mano senas bičiulis ir jo visa TR Group, tai reiškia nekilnojamo turto agentai ir visa jo kompanija. Jeigu reikia jums išsinuomoti būtą, galbūt surasti kažkokį tai būstą, parduoti būstą, visais šitais klausimais drąsiai rašykite jam feisbuke, skambinkite, nesvarbu, jisai vis tą nori bendrauti su visais savo klientais, jisai labai geras ir draugiškas bičiulis. Na ir paskutiniai mūsų rėmėjai, tai reiškia Promaxą. Su Promaxą mes bendradarbiavom visai neseniai, bet jau susibičiuliavom. Visa dabar nauja įranga, tai yra GoPro Hero 5 kamera, visi trijų ašių stabilizatoriai, laikikliai automobilyje, kurios mes naudojame, kada montuojame ir filmuojame būtent medžiagą automobilių apžvalgas, mes naudojame būtent iš Promaxos. Taip kad jeigu jums tai įdomu, kažkas susiję su fotografavimu, filmavimu, aktyvių sportų, viso tai būtent filmavimui, būtinai užsukit pas juos į vietą arba užsukit į jų puslapį promaxa.lt. Gero draugai jums žiūrėjimo. Giedriau, ačiū, kad atvažiavai, ačiū, kad atvykai. Papasakosiu, kaip ne tai, kad susipažinau, kaip apie tave iš visų sužinojau. Kol kas žiūrovom nepasakysiu netgi, kuo tu užsiimi, nes tavo veikla mane žiauriai sudomino. Pradėjome daryti, mes padarėm su Žilinu Butkevičium podcastą. Ir aš pradėjau ją, aišku, sekti Facebook'e ir žiūriu, jisai daro, turbūt po gerų kokių 2 savaičių, jisai daro podcastą su tavim. Ir jisai labai kažkaip įdomiai parašė apie emocijas, apie veido išraiškas, kažkas panašaus. Aš galvoju, pala, kažkas įdomaus, žinai, žiūriu ir jisai užtagina tave. Aš pasižiūrėjau, kuo tu užsiminėjai, galvoju, o, čionais jau yra labai, labai įdomu. Žinai, aš kai buvau mažas, aš vis kažkaip pastebėdavau, kad kažkas, kai sako, pavyzdžiui, būdavo, sako mama, pavyzdžiui, tu mėluoji, sako, kodėl? Nes tu, pavyzdžiui, žiūri ten pastoji kažkur į apačią, arba pas tave akis bėgioji, žinai. Ir aš tada jau, tai čia reiškia, kažkaip kažką galima suprasti, kaip žmonės kalba iš to, ir galima suprasti, mėluoja, tiesą kalba, nervinasi, ar jisai užtikrintas yra ir panašiai. Tai pažiūrėjau, kad tu tuo užsiimini, papasakok,
kuo tu iš tikrųjų užsiminėjai? Čia tavo gyvenimo, pragyvenimo šaltinis ar ne? Ir kaip tai tas mokslas ar tas darbas vadinasi? Kuo užsiminėjai gyvenime? Žiūrėt, čia ar čia? Ne, mes bendravome. Tarpusavį. Tai jau 12 metus organizuoju seminarus su įdomiais užsienio lektoriais. Vienas iš jų yra Markas Lučinas, toksai plikas, trumpas kaklas, stambesnis už mane, gal per televiziją bus daugeliu matytas. Jis italas turbūt? Ne, estas. Estas? Tokia pavardė įdomi? Taip, Mark Lučinas. Ir jisai, su juo organizuoju jo seminarus jau 12 metus, ir jisai yra fenotipologijos autorius, tai reiškia metodika, technologija, kuri leidžia pagal žmogaus bruožus suprasti jo genetinį charakterį, koks jis yra prigimtyje ir kaip jisai elgsis esant nesąmoningai arba stresiniai būsenai. Nu, pavyzdžiui, duosiu analogiją su šunim, įsivaizduokit taksą ir dobermaną, suprantam, kad tiek stresiniai būsenai taksas nebėgiaus taip toli taip greit kaip dobermanas. Taip suprogramuoti, pas vieną kojos ilgos pas dobermaną, pas taksą yra trumpos, ne? Yra instrumentas pas dobermaną lakstyti. Ramioji būsenoje jie būdų gali nelakstyti, o gulėti, kaip pavyzdys, bet strese vienas lėks, atakuos, kandžios, o kitas urvus galbūt traus, ne? Tai vat, čia yra metaforo analogija, bet pagal tos brožų išaiškinimus lygiai tas pats galioja žmonėm kaip biologiniam objektam. Kaip jie yra suprogramuoti, taip jie elgiasi strese. Ne? Pavyzdžiui, vadimui, kaip pavyzdys, jeigu galima paliesti, pinigai iš principo nėra vertybė. Atėjo, šiojo kaip vėjas tarp pirštų. Jo, jų reikia tiek, kiek reikia šitam socialiniam gyvenime, kad jų būtų tiek, kiek reikia, bet kad vadimas aukotųsi savo gyvenimą dėl pinigų, be šansų. Prasme, be šansų. Tu čia dabar perskaiti mane? Ar... Aš apie patį pasakoju. Tapsa, čia, aš atsakinėjau klausimą ir kaip pavyzdys duodu pavyzdį apie patį. Tai reiškia, kad tai yra žmonės, kurie labai orientuoti į materiją, praktinį rezultatą, finansinį stabilumą, čia ne vadimas. Vadimo nemėgstamas darbas nemotyvuoja, jis ten savęs, kaip sakant, nekankins dėl pinigų, eis ten, kur jam patinka ir iš to jau kažkaip bandys pasidaryti pinigų. Bet ten, kur nepatinka, viską padarys, kad tai nedirbtų. Okay? Va. Ir pastarojų metu, aš jau antrus metus vedu tokius reklaminius renginius fenotipologijos, kur ateinu auditorijas ir pasakoju žmonėm apie juos. Tiem, kam po to įdomu, kaip sakant, patiems tai dalykai išmokti, ateina į mano organizuojimus Marko Lučino seminarus mokytis. Tai vat, aš iš to gyvenu, plus konsultuoju, padedu žmonėm atrasti savo talentą, pavyzdžiui, galėtum būti geras sektos vadas. Pa, davai šiek tiek sustoju. Visų pirma, mokslas vadinasi fenotipologija. Fenotipologija. Tai yra technologija, kuri patentuota technologija. Yra patentas rusiškas, yra estiškas patentas, yra patentinė apsauga, tai ne patentas, o svarstymo periodas, kuris yra patentinė apsauga amerikietiška, latviška yra, lietuviška jau artėja, kad bus ir taip toliau. Tai nu, čia yra rimtas metodas. Tai tu apie mane dabar pasakėjai iš tikrųjų kaip Viena yra... Brožo. Viena brožo. Bet tu panagrinėjai mane dabar taip tai pamatęs, ar pasižiūrėjęs prieš tai mano kažkokį... Ne, aš žiūriu brožus. Man nereikia žiūrėti kitų, kaip sakant, kažkokių tai parametrų. Marškinius spalvos nereikia žiūrėti, laikrodžio nereikia. Aš žiūriu brožus ir suprantu, metaforiškai, ilgos kojos ar trumpos. Jeigu matai, kad ilgas pavyzdys savybė, kuri sako, kad ilgas kažkas, tai ne, tai sakai, kad netrumpas o ilgas. Jeigu matai, kad žalia, tai nesakai, kad pilka, sakai, kad žalia ir atspalviai bus žali. Nu, čia metafora tokia. Aš neturiu teisės pasakoti, iš kokių brožų aš identifikuoju, nes tai yra, turėčiau juridinių, kaip sakant, problemų su Marko Lučinu, tai dėl to. Ir plus, nu, kaip sakant, o kam tai, iš ko aš uždirbu, Markas Lučinas uždirba dalinti nemokamai, čia dar kitas klausimas. Ne, nu čia viskas normalu, aš taip Nors na haliavų žmonės mėgsta. Nu mėgsta, žinok. Ypač informacija. Bet žinai, ką aš pastebėjau, tik dabar aš kažkur susipratėjau. Materijos, o čia tai parduotuvė, jie uždyka negauna. Negauna. Jo, ir šitos materijos vat, negauna uždyką, o vat, informacijos visi nori uždyką. Taip, bet dažniausiai informaciją pritaikyti galima ir užsidirbti iš to, išgyventi, nuversti kalnus, bet informacijos nori nemokami, bet už ją reikėtų susimokėti. Ir didžiausia klaida daro, kad nori visko for free. Yra toks vienas iš dėsnių, kad kuo, kai informacija tampa prieinama plačioms masėms, jis tampa nebevertinga. Kaip pavyzdys? Gal čia man tai patrodo, čia nėra faktas. Buvo metas, kai nebuvo ten tų sėkmės tokių mokymų plačiai išplitę Lietuvoj. Dabar kiekvienas, kas netingi, treneris iš principo. Nesvarbu, pasiekęs, nepasiekęs gyvenime, bet jis jau moko. Prisižiūrėjęs filmų, prisiskaitęs knygučių, kaip pasiekti tikslus. Ne? Bet kažkada tai buvo labiau ekskliuzyvi informacija.
tai nebuvo taip sparčiai, kaip sakant, sparčiai paplytę ir tuo metu atrodė, kad wow, ir matai, kad veikia, o dabar kai kiekvienas dalinasi ir supranti, kad, nu, tai ne tokia, nu ir ką. Na tai, čia du aspektai. Numeris vienas, aišku, kol žmogus nesupranta, kad iš to galima užsidirbti, kad čia nuis kažkaip ant bandaugos, pavyzdžiui, pas mus fitnesė, žinai, ir čia nuis ant bangos, jisai treniruoja žmogų, jisai žiūri, kaip jisai atlieka pratimus ir gauna štai, pavyzdžiui, 20-30 eurų už valandą. Geras, aš irgi treneris. Pasidariau formą, viskas, aš treneris. Ir tu žinai, pasižiūrėjo, kad, pavyzdžiui, žmonės surinka ten, pavyzdžiui, 50 žmonių, kiekvienas sumoka už seminarą po 15 eurų, pasiskaičiavo, oba, aš irgi taip galiu. Žinai, čia visi mes bandom kažkaip įlysti į tą sferą, kur daugiau yra mokama, bet vėlgi niekas nežiūri tai, kas, iš ko jis iš tikrųjų yra sudarytas, ką jis norėtų veikti, žinai, gyvenime. Mes, pavyzdžiui, čia šeštadienį sėdėjom ir darėm podcastą su Evgenijui Černišu. Jis, nežinau, žinai, ar ne? Žinau, jie. Tai va, tai jis apie tai papasakojo, žinai, ir labai giliai papasakojo, tai labai, žinai, patiko su jo pokalbis. Tai jis irgi pasakė, kad nemokama informacija yra vienokia, mokama yra visa kitokia. Iš savęs irgi pastebėjau, kol aš, kai aš darau kažkokius seminarus nemokamai, tai gal ne visi nori ateiti, vis ne visi turbūt laiko turi ateiti, kažkam laikas netinka, pavyzdžiui, ai, sekmadienį blogai arba blogai pirmadienį, žinai. Kai tik tai pastatai bent jau minimalią kažkokią tai, sakykime, kainą, ten sumą 5 eurų, pavyzdžiui, už seminarą, tai visi atranda ir laiko, ir noro, ir dalinasi, ir visiems praneša, ir seminaro metu žiūri, stebi, užsirašinėja kažką, o ne tiesiog, žinai. Tai vat, tokie pastebėjimai, žinai, dėl to. Aš 11 metų organizuoju seminarus, tas etapas praeitas, žinau, apie ką šneki. Tas pats irgi būdavo, ne? Taip, ir mano organizuojami seminarai vieni brangiausių rinkų, aš suprantu. Ta prasme, lūčino kainos ir taip toliau. Ateina pas tave, pavyzdžiui, konsultuotis žmogus asmeniškai. Mhm. Ir ką jis tau pasako? Tu pasakai, kad tu gali atskleisti talentą. Aš padedu žmogui susiorientuoti, koks jis yra fenotipologiškai ir kuo jam geriausiai užsiimti. Naudoju keletą aspektų. Vienas yra genetika, supranti, kad koks yra žmogus ir koks jis nėra. Tai koks jis nėra, jisai kartais bando apsimest, kad jisai toks yra, koks jis nėra ir bando kažką daryti. Pavyzdžiui. Nebūtinai gaunasi. Ne? Bando būti verslininku arba ten rinkodaros specialistu, bet jisai iš tikrųjų toks nėra, ar aš netaip suprantu? Sakykime panašiai, aš labiau taip per brožų prasme žiūriu, nes rinkodaros specialistų ir verslininkų gali būti ir aktyvus žmogus, ir neaktyvus fiziologiškai žmogus. Mhm. Tik tai vienas sėdės ir komandos kitiem neaktyvus, nes tingi lakstyti pats, ne? Taip. O kitas aktyvus pats lakstys ir dar greičiau už tos, kurios pasisamdė. Tai darys skirtingai. Tai vat, koks jis yra žmogus, koks jis nėra, pasakau, tada pasižiūrim, kur jį traukia. Nes, kaip sakant, kiekvienas, pavadinkim tai taip, kiekvieno žmogaus dušė kažkur traukia. Kartais jisai net nesuvokia, kur jį traukia. Yra specialus metodai, kaip ištraukti iš jo pasąmonės, kur jį traukia. Ir tada sumodeliuoju jam krypti maždaug kur, jisai gali judėti. Tik tai dar būna toks niuansas, kaip pavyzdys, kad žmogus net gali jaust, kur jį traukia, ir jis gali norėti to užsimti, ten yra visokios baimės, blokai ir taip toliau, ir jisai vietoj stovi ir jis neužsimo, nors supranta, kad ten, o ne kitur. Tai čia toksai, kaip sakant, kompleksinis prieimas prie... Sėkmės istorijų tokių kažkokių tai didelių gali papasakoti ot savo klientų? Šiandien, kaip pavyzdys, vat, su vienu klientu susitikau, kaip tik atvežiau dar sąskaitėm faktūrą, dirbau pusę metų maždaug, nes pasižiūrėjau jį pagal fenotipą. Ryškiai išėkšti analitiko brožai, dar tokie projektų vadovo, sakykime, brožai ir, sakau, tau lengviausia sėdėti, galvot, mąstyt, analizuot ir iš principo eit parūkyti ir nieko nedaryt daugiau. Nu kaip taip, lyg tai reikia dar ir daryt, ne, iš tikrųjų šitam pasaulyje, lyg tai. Nors iš tikrųjų tai yra iliuzija, nes jam gali mokėti už pinigus už tai, vat, kad sėdi, masto, sugalvoja, pasako, eina parūkyti ir viskas, realiai. Tik tai reikia atrasti tokią vietą, taip jį parduoti, kad jį, kaip sakant, jo kompetencijas, kad jisai galėtų, jeigu jos yra, dar viso pirma, kad jam už tai mokėtų. Ir po to mes ten žiūrėjom, kaip sakant, dar per skirtingas visokias metodikas, kaip gal kažkokį tam projektą sukurti, taip toliau, analizavom, kol priėm prie to, kad va, tas va, modelis, kurį aš pasakiau. Bet tai užtruko laiko, nes žmogus turi pabūti su tuo, pasinešiuoti ir suprasti, tinka jam tai ar netinka. O ką jis tuo metu veikia? Kaip? O jisai šiuo metu dirba ties vienu startupo projektu. Visai kitą niuansą dirba, ne? Va, ir dabar, ir kai jau mes išgrįninom tą, kaip sakant, tą modelį, tą situaciją, pagal jisai sako, nu, sako, jo, aš suprantu, bet jisai nėra pasiruošęs tam.
jam reikia tapti specialistu dar toje temoje, nes jis tiesiog užsiminė visai kitais reikalais gyvenime. Ir vat kas pastaruoju metu vyksta, jis su vienu žmogum sustinga, su kitu, mokosi iš jų patirties, domisi taip toliau. Nu sakau, vat 5-10 metų ir būsi profas toje temoje, bet reikės dar 5-10 metų, gal šiek tiek greičiau. Bet turbūt ne mažiau, nes reikia, kaip sakant, patirties, kompetencijos, įdirbio. Nu, tai, kur tave traukia ir ką tu gali, ar toje temoje gali, tai čia du skirtingi dalykai. Gali tekti laiko, tiesiog persiprofiliuoti ir viskas. Bet klausimą visada reikia savo užduoti tokį. Vat, jeigu aš to nedarysiu, jausmas viduje koksai, ar išvaiščiau gyvenimo veltui, nu, kažkur dirbau, kažką dariau, susitaikiau su to, ar visgi nuėjau ten, kur noriu. Nesvarbu, kiek tai laiko užtruko. Tačiau kiekvieno žmogaus, kaip sakant, vidinis apsisprendimas atsakomybė. Bet šiandien, blema, šiandien žiauriai geras dalykas. Nuo kelių metų tą galima praktikuoti. Nu, pavyzdžiui. Fenotipologiškai, tai koks jis žmogus maždaug yra, matosi. Nuo 3 metų galima žiūrėti, 10-15 metų iš kart matosi. Bet reikia, kad būtų žmogus labiau sąmoningas, kad su jo galima būtų pasišnekėti, pasižiūrėti, kurį traukia. Nes ten su kokiais 7-8 metais, tai dar... Apie ką aš kalbu, Giedriu? Įsivaizduok. Pas mane tokia situacija buvo ir kai mes pradėjom šitos daryti podcastus, mes kelis kartus palietėm mokyklos temą, kad problemų su mokykla, kad daro iš vaikų absoliučiai visų sferų specialistų, žmonės išeina ir jie nežino, kuo nori būti, jie mokosi, nes tėvai pasakė, reikia užbaigti tuos ir anus mokslus, nelaimingi gyvenime, prašvaisto 4, galbūt ir daugiau metų, tiesiog gaudami bakalauro, magistrą ir taip toliau. Įsivaizduok, man pavyzdžiui buvo... Aš būdamas 19 metų užbaigiau mokyklą, man atrodo, kad aš norėjau stoti į anglų kalbą. Tėvai sakė, stok į, dar prieš tai keletą metų, sakė stok... Spec tarnybas, kokia anglų kalba, gin žalies. Ne. Sakė stok į teisę. Sorry, out of duty. Sakė stok į teisę, nes buvo geras pavyzdys, labai pažįstamas tėvų. Sakau, ne, čia ne mano. Nu, ta prasme, man labiau kalbos patiko. Supratau, kad reikėtų stoti į anglų kalbą, įstojau, bet nežinau, galbūt susiklostė taip situacija, kad aš tiesiog toliau pamiršau paduoti dokumentus. Ir visus metus man teko pailsėti, padirbėti, po metų nusprendžiau, aš sužinau, kad ten labai daug reikės literatūros grožinės skaityti, aš to labai nemėgstu, aš negaliu sukaupti mintis, žinai, ties tuo. Ir įstojau į verslo vadybą. Nu ir įsivaizduok, jeigu aš ir tik tai maždaug, man dabar 29 beveik, aš maždaug bent jau dabar įsivaizduoju, kad aš suprantu, kuo norėčiau užsiimti. Bet jeigu aš to suprasčiau bent jau 10 metų atgal, tai aš per 10 metų nuveikčiau labai labai daug. Tai vat jeigu tą mokslą pritaikyti, ten, nu, pavyzdžiui, nors nuo 5 klasės, ten sakykime, nuo 12 metų, nuo 13, nuo 14 metų, kur jau galima būtų vaiko apsispręsti, tiek labiau ties mokslai, ta prasme, matematika, fizika, chemija paimti, ar labiau kalbas, lingvistikos, kad jisai judėtų. Kaip tavo manimo, ar tai būtų praktiška? Gal aš atsakysiu taip, aš papasakosiu apie pačio charakterį, tada pažiūrėsim, kur tokį man labai įdomu, iš tikrųjų, man labai įdomu, kada man analizuoja, aš nebijau. Kur tokį galim padėti? Viską pasakoti į kamerą? Ar tikrai? Ne, iš tikrųjų, mes, aš nieko... Anastasija gal ne viską norėtų, kad papasakočiau į kamerą. Pasakok, būtinai, man labai įdomu. Nu gerai, viską tai viską. Tai kas matosi, matosi, kad organizmas aktyvus, Vadimui lengviau palakstyti, padaryt kažką, o po to galbūt pagalvot, ką padariau, negu sėdėt, galvot, kad nesikelt. Jau šypsena, matom, jau supranti, kad jau nebeišsėdėjau, viskas, ok? Vienas parametras. Tai reiškia, kad darbas turi būti labiau bėgamas, kur Vadimas gali laksyti ir išsilakstyti, ok? Yra dar... Bet tai fiziškai, nes... Fiziškai, fizinė prasme. Tai nereiškia, kad dirbi fizinė prasme, bet judi fizinė prasme. Tai reiškia, kad vat, kaip žmogų imti ar į aktyvius pardavimus ar, sakykime, sėdimus pardavimus, ane? Nu, tai sėdimuose pardavimuose mes ten pačio ir nebėrasim, nebent su skorčiu pririšim, kad nepabėgtum. Nes nenusėdėsi tiesiog, reikės palakstyti, ok? Fizinė prasme, reik lakstyti. Toliau yra kitas labai didžiulė specifika pas patį charakterį, tai yra polinkis priklausomybė nuo vidinio adrenalino, nuo ekstrimo. Žmogus tokių parametrų pasėdi pusdienį nieko neveikdamas, dieną, nu gal dvi, ir pasipradeda viduje kilt garas. Pradeda kelt arba atinuko dangti ir kaip žmogų vartojantį narkotinės medžiagas čia analogija ir negaunantį laikų dozės prasideda lomkės ir žmogus su to fiziologinė ypatybė, jis nori numestą įtampą iš savęs, išsikraut kur nors, okay? Tai žmonės iš to parametrų tuščiai vietoj kuria savo problemas, vadina jas iššūkiais, imasi rizikingų projektų, ekstrimo, arba projektų, kuriuos reikia pabaigti už vakarą ir bando suspėti terminus kažkaip tai, arba kaip pavyzdys, kai yra laiko, nieko nedaro, atididinėja viską paskutinėje akimirkai, kai laiko nebėra, normaliai įsijungia adrenalinas, ekstrimas ir viską padaro. Okay? Tai reiškia, kad žmogaus su tokiu parametru atominės elektrinės valdyt, kur, kaip sakant, mygtukas yra, mes neleistumėm, dėl to, kad
kad o ką tas mygtukas reiškia, gali kilti Vadimui minčių. Ir mums visiems čia bus bum, o ne? Bet kai reikia užiminėti, kaip sakant, naujas rinkas, kaip eiti nežinomybę į drąsą, net jeigu ir bijau, nu kas, jeigu ne ekstremalas tenais, kaip pavyzdys, okei? Okay? Reiškia aktyvus ir su padidinta rizika. Vadimas mėgsta tokiais atstumais tarp veidrodėlių pravažiuot, normaliai, mato. O ką? Visiems baisu Vadimui, ne? Toliau, labai stipriai išreikštas jausmingumas. Tai reiškia, kad pojūčiai ir visa, kas kelia pojūčius, Vadimui bus labai labai svarbu. Tai reiškia, kad Vadimui, čia dabar ne apie intelektą, Vadimui truputėlį lėčiau daina, lėčiau jis atiduoda, tas aplinka. Ką reiškia tas lėčiau daina? Tai reiškia, kad Vadimas, kai ateina į kokią nors naują jam erdvę aplinką ir jis nori ją pasimėgot. Pajaust, įtraukt labiau. Ta prasme, reakcijos nėra tiesmukos, nėra, kad greit pagavau, greit atidaviau. Tai reiškia, kad žmogus tokių parametrų ieškos pojūčių plačiaja prasme. Kas tie pojūčiai? Nu, pavyzdžiui, kaip pavyzdys. Gali traukti architektūrą, dizainas gražesnis, dar kažkas tokio, vat kur yra jausmingumo išreikšto. Tame tarpe gali Vadimą traukti romantiką plačiaja prasme. Net nesiaurai plačiaja, bet plačiaja prasme. Kaip pavyzdys, vieną jaunuolį gyvenantį Anglijoje konsultavau. Tai išreikštas jausmingumas ir jis nori būti pilotu. Sakau, ką? Romantikos piloto nori. Jo, sako, patinka. Šiaip tai IT studijoje, bet vat romantika tenai. Vat plačiai prasme romantika. Ne? Toliau, pedantiškas charakteris. Tai reiškia, kad smulkmenos, niuansai, detalės bus viskas labai svarbu. Jeigu auklėjimas buvo pasvadimo prastas, tėvai neprivertė tvarkytis. Nu, sakykim, pabėgdavo, ne? Tai pedantas gali būti ir netvarkingas, bet kai Vadimui kas nors, ką nors siūlo, kur ten, ką nors, už ką reikia mokėti ir ten smulkmenos teplep, Vadimas gi tai mato ir jam tai netinka. Ir šį kalaus, kad būtų davęs taigi galo. Tai reiškia, kad smulkmenos niuansai detalės bus svarbu. Arba Vadimas ką nors daro ir mato, kad ten nesutvarkyta ir jau ten nedajau, nes čia dar nesutvarkyta. Reikėjo, kaip sakant, davęs taigi galo. Labai pedantiškas charakteris. Labai emocionalus charakteris. Kai Vadimo emocijos užverda, šaltą protą mes galime ir pamiršti. Rekomenduojama, esant padidinto emocinio susijaudinimo būsenui, nepriiminėti rimtų sprendimų, kad malkų nepriskaldyt. Okay, pasitartų su šaltesniais racionalesniais žmonėm. Bet šitas bruožas sako, kad žmogus yra labiau empatiškas, labiau ne šaltas, o labiau empatiškas kitų žmonių atžvilgių ir jam labiau tinka emocionali sfera. Kaip pavyzdys, ar šalta statistika dirbti su finansais, ne? Ar menas spalvos. Okay, tai menas spalvos bus labiau, čia plačiaja prasme, kur traukia, reikia konkrečiai žiūrėti. Nebūtinai šitie pavyzdžiai trauks. Toliau, kas labai ryškiai išreikšta, tai išreikštas, tai vadinamas manipuliatoriaus bruožas, Vadimas labai instinktyviai jaučia kitose žmonėse mygtukus ir kai jie priešinasi ir jaučia, kad Vadimas, kad toj prarasiu rezultatą, moka juos taip suspaudyti, kad sugeba juos nuvesti į tam tikrą vietą, kur jam reikia, kaip organizatorius, ne? Arba tam tikrą suvokimą, moka parduoti idėją. Bet žmogus iš to parametrų būna labai geras organizatorius, plačiaja prasme, arba geras pardavėjas. Dabar yra tokia specifika, arba psichologas labai geras, nes jaučia mygtukus, jaučia kitus žmonės labai, okay? Dabar yra toksai niuansas, kad pas Vadimą labai silpni komerciniai instinktai. Pinigai jam nevertybė, atėjo, išėjo vėjas tarp pirštų. Tai nereiškia, kad žmogus uždirbinės mažai. Jokių būdų milijonus gali Vadimą svartyti, bet su tokio ekstrimu vieną dieną plus milijonas, kitą dieną minus 2 milijonai, po to plus 3 milijonai, minus 20. Sustojam. Čia yra rizikos pačiam. Kaip sakant, rekomenduoju nesiskolinti ir labai atsargiai su finansais, nes adekvatumo realybėje nėra, padidinta rizika, pinigai, nu, instrumentas, kaip nors, o tas kaip nors gali jau būti nebe kaip nors. Yra tokia formulė, kaip kiek gali sau leisti rizikuoti versle. Va tą sumą, kurią tu išleisi, padalink ją ir pasižiūrėk, atmetus ten gyvenimo išlaidas, kiek to laiko teks gyvenime gražininėti. Jeigu nepasiseks verslas 10 ar 20 metų, ar tu gali sau tai leisti? Turbūt ne. Va, tai dabar toks niuansas, kad žmogus su silpnais komerciniais instinktais ir su manipuliatoriaus bruožu, jisai negalės pardavinėti bet ko. Va, tas, kas netrauks, pinigai gi nevertybė. Dėl to nesiaukosim. Tai Vadimas nesugebės dirbti pardavėjo darbo. Bet jeigu tema traukia, jis mato tame prasme, tada jis gali būti labai geras pardavėjas, labai geras įtikintojas. Kaip pavyzdys, bet Vadimas to, ko tiki, jisai parduos be problemų. A to, ko netiki, patys ir parsiduokit. Okay? Toliau yra toks niuansas, kuris sako, kad... dar prisiminiau, žmogus su manipuliatoriaus bruožu ir su silpnais komerciniais instinktais, jeigu jį traukia komercija, gali netraukti, o gali traukti. Jisai, va, tas verslininkas, kur ten paėmėm, ten padėjom, nelabai bus, bet bus geras pardaviminio žanro verslininkas. Tai reiškia, kad direktorius brokeris, direktorius pardavėjas, ten kur nuėjau, susitariau,
kad duosiu paslaugą, daviau paslaugą, davė pinigų, viskas ok. Toks derybinis žanras labai gerai išreikštas. Arba davė pinigų, daviau paslaugą. Arba pasiekšduosiu paslapti. Jeigu pasvadimo auklėjimas blogas, susitariau, nieko nedaviau ir št, be problemų. Kodėl? Todėl, kad pas žmogus manipuliatorius brožis padidintas sensityvumas kitiems žmonėms ir jie mato, kai jie kiti nemato. Moka įtikinti taip, kad, nu, vienu žodžiu, priklauso nuo auklėjimo toliau, bet matos, kad auklėjimas geras. Darau prielaidą. Toliau, yra dar vienas brožas, labai specifinis pas patį išreikštas, kuris sako, kad, nu, aš jį vadinu, Lučinas jo ten neaiškina, bet aš padarė savo tyrimus, pamačiau ir kiek sakau žmonėm, matau, kad veikia. Tai vadimas špiono šnipo brožas. Tai reiškia, kad vadimas super sensityviai viską fiksuoja, kas vyksta aplinkui jį 360 laipsnių ratų ir pamato tokius niuansus ir detales, kurių kiti žmonės paprasti, pavadinkim, nemato. Okay? Toks kaip špionas iš principo. Spec tarnybos laukia, jeigu traukia, jeigu netraukia, tai ateina klientas, nespėjo prasižiūrėti, jau vadimas supranta, ko maždaug norės. Okay? Sensityvumas didžiulis. Kaip pavyzdys, pas Anastasiją nubėgo ten kojinių akis, jinai galvojo, gal vadimas nepamatė, pamatė prieš nubėgant dar, okay? Labai didžiulis sensityvumas. Arba atėjo vadimas pas kokį nors klientą, ant stalo pamatė sutartį, nuskanavo, suprato apie ką iš karto, ant skaičius pamatė, taip toliau. Klientas pagalvojo, kad vadimas gali pamatyti slaptą informaciją, patraukė prie vėlų. Okay? Žmogus iš to parametrų yra labai labai sensityvus viskam, kas vyksta aplinkui. Ir jis yra labiau taktikas negu strategas. Kodėl taktikas? Todėl, kad vadimas turėjo kažkokį tikslą. Nusimatęs, ėjo, bet hop, čia niuansus pamatė ir užsikasi tose niuansuose, kaip taktikas labiau, okei? Okay? Čia nei gerai, nei blogai, čia specifika, čia resursai, charakterio. Toliau, tikrai viską pasakot? Viską pasakot. Pasvadimai išreikštas lytinio potraukio poliariškumas. Tai reiškia, pasakot ar netoliu? Taip. Gerai. Tai reiškia, kad at yra brožas, kuris sako, kad pas žmogų, nesvarbu, nu, ir pas vyrus, ir pas moteris tas brožas yra, junginėjasi seksualinis potraukis. Kai reikia, vadimui gali reikėti daug bet kur, bet kaip ir vagonais, kai jis jungia kitą fazę, kokie vagonai, iš principo galim be to ramiai gyventi. Tai labai ta vat fazė, kokie vagonai galim be to gyventi, dažnai sutampa su gyvenimiškom aplinkybėm. Daug darbo, mokslai, nėra laiko, nėra partnerio, nu, iš principo be problemos. Vat jeigu nebūtų šito brožo, tai, nu, nesvarbu, mokslai, darbas, visada surasim laiko. Okay? Tai pas patį arba taip, arba taip. Ta poroje būtina žinot, kaip sakant, ir kad nestresuot ir ten kažkaip tai sprendimų nepriminėt. Va, toliau, kas dar yra išreikšta, pas vadimą labiau išreikšminas autoritetas. Tai reiškia, kad vadimas visiems pasąmoningai įrodinės, kad jis yra kietas, krūtas, šeimoj mačių mačiausias ir taip toliau. Nu, geriausias mačio, ne? Šitas brožas leidžia žmogui tapti, sąmoningai išnaudojant, tapti autoritetu kažkurioje tai temoje, nes visiems noris įrodyti, kad aš esu kietesnis. Kietesnis, sakau žargoniškai, tai yra labai geras brožas. Problemos iš to brožo prasideda tada, kai žmogui, ypač vyrui, 35-40 metų ir jisai netapo to, ko norėjo tapti, realiai vis tik kietas jaučiasi, o realybėje nieko nėra. Tai vat, užduotis yra tapti to, ko noriu tapti, tada ir jaučiuosi kietas ir realybėje turiu ko pasigirti. Okay? Geras brožas tapti to, ko noriu tapti. Bet aš žinok, dėl šito, tai nu, viską atspėjai, gal 100%. Nespėjau, aš tiesiog pasakau, ką matau. Supratau, bet dėl šito labai gerai pasakėjai, nes aš visada save labai graužiu dėl to. Aš labai bijau, būdamas 30-35 metų, jaustis, tipo, o iš tikrųjų, nieko. Pas patį yra, pas toj pasakysiu, kokios rizikos yra. Toliau, kas dar yra išreikšta, gerėtis viduj vadimas. Giliai viduj jis yra labiau geras negu blogas. Tai reiškia, kad nu, jam skriaus žmonės, ne, geriau jos pagailėti. Šiek tiek yra išreikštas polinkis pasiginčyti, pakonfrontuoti, atstatyti savo poziciją. Jau kyla reakcija, kai vadimui sakai, vadimui nesugebėsiu to padaryti. Kaip tai nesugebėsiu? Ar darysiu, ar nedarysiu, priklauso nuo racionalumo ir panašiai, bet reakcija pirma labiau atakuoti, atginti savo poziciją. Tada temperamentas gerai išreikštas, tai reiškia, kad vadimas gali greit užsivest, greit ataušt, greit pradėt, greit užbaigt. Okay? Nervai pakankamai stiprus, bet kadangi temperamentas yra pakankamai ryškiai išreikštas ir emocionalumas stipriai išreikštas ir charakteris yra labiau griežtas, labiau santūrus, labiau asketiškas, labiau valdingas ir pakankamai greit susierzinantis, vadimas periodiškai gali, kai susikaupytamas, sproginėt. Šiaip laiko, badam ir sprogom. Okay? Geras gebėjimas prisiderinti prie kitų, tad puikiai pašnekovo, įlįsti į užantį, nebūtinai šnekant, tiesiog hop, prisiderinti prie situacijos. Spontaniškas charakteris, tai reiškia, kad žmogus nestruktūrinis, nesisteminis, esminė vertybė gyvenime yra laisvė, gyvent kaip noriu, pagal savo ritmą, pagal savo filosofiją, ateinu kokią nors struktūrą, tai mėgstu labiau ją pertvarkyti, negu ją vystyti. Tai reiškia, kad žmogus tokių parametrų pokyčiai yra nuolatinis gyvenimo, kaip sakant, kredo. Ir žmogui lengviau greuti struktūras tokių parametrų, negu ją vystyti. Ir žmogus tokių parametrų dažnai patinka vienam dirbti.
o kam reikia kitų, toks kaip vienuolis, kaip sakant, atsiskyrėlis. Ir kas dar yra svarbu, Anastasija, tai namų komfortas, jaukuma, šiluma, paglostimai, vieną pusę paglostysim, vadimai atsuks kitą pusę, pats neprašys griežtas, valdingas, santūrus, laikom viduje, ne? Bet kitą labai norės, kad paglostytumėm, okei? Okay? Tai reiškia, kad žmogus šeiminiškas, tai reiškia, kad namų komfortas labai labai svarbu. Tai reiškia, kad nebus dėmesys vien tik darbui, okei? Okay? Bet, prisimenam, autoritetas užreikšmintas, principingumas išreikštas, didybės manijos, aš jaučiuosi protingesnis už kitus, išreikšta ir laikau viską viduj, ko nereikia, to nepasakoju, nebūtinai paprašysiu. Rekomenduoju pasirašyti vedybinį kontraktą šeimynį, švelnumui, pirmanis, trečianis, penktanis, atsitvarka, kad vat paglostinam biškį. Ir vadimą labai mėtų į kraštutinumus, kai jam būsina juoda, tai juoda, kai balta, tai balta, kaip sako, nėra 500 pilkų atspalvių, arba taip, arba taip. Tai reiškia, kad arba perku viską, arba nieko. Toktis visam gyvenimui, arba nesitokti. Aš dabar pajokausiu, kodėl ne 10 metų, gal 3 išgyvensiu. Tapsia, nėra atspalvių, arba taip, arba taip. Arba maksimalizmas, arba iš vis nieko nereikia. Va, tai apie tą grįžtant autoritetą yra rizika viena. Tai nu, ne rizika, bet tiesiog taip gali susiklausyti aplinkybės ir aš, jeigu jas priimt adekvačiai, ramiai, kad aš esu toks, tada viskas gerai. Bet jeigu turi tam tikrus lūkesčius sociumo užzombotus galvoje, tada gali skaudėti tiesiog ir viskas. Tai reiškia, kad pinigai nevertybė, adrenalinas išreikštas ir gali pats užsiminėti kažkokią prasmingą veiklą, ten pinigų bus, nebus, iki ekstrimo gal net nebus, atėjo tas 35 metai, autoriteto noriu, o realybė nebūtinai susidėliojo tuo metu. Va tai yra tokia rizika, kad taip gali būti. Bet jaučiuosi gikėtės, nes vis tiek didybės mane išreikšta. Ta didybės mane yra geras bruožas dirbti su VIP lygio žmonėm, VIP lygio klientais, nes jie turi ją, vadimas įrodinėja, kad nepiešęs, nu ir einam į aukštą lygį, kaip pavadinkime, mane. Ir pasvadimą yra, matyt, dėl to tos video čia filmuojam tokius ale pozityvius, tai reiškia, kad pasvadimą yra išreikštas brožas, kuris sako, kad vadimas yra perdėm padidinto pozityvumo aplinkai. Nesvarbu kaip blogai, nesvarbu koks ekstrimas, nesvarbu kaip ten ko nėra, vis tiek viskas bus gerai. Tai reiškia, kad žmogus tokių parametrų, kaip Markas Lučinas sako, čia metafora. Sako, tokius žmonės, ypač Lietuvoje gyvenančius, reikia kaip psichinius ligonius gydyti. Sako, kodėl? Todėl, kad jie sako, tokie vat, pakelėti virš žemės truputėlį, viskas gerai, o Lietuva grubus, ciniškas kraštas, jis nėra švelnus kraštas, vien oro sąlygos, pasižiūrėkime žmonių nuotaikos, taip toliau. O vadimo vis tiek viskas gerai, nu vis tiek kaip nors vis pakelėsim. Bet tapti motyvacinių trenerių šansų labai daug, dėl to, kad natūraliai nori visus pakelėti, pakelėti, pakelėti. Ir dar vienas bruožas, tai vadimas yra labai gudrus, labai žvalgus, labai tarus, labiau nepatiklus kitai žmonėm negu patiklus. Kodėl? Šiaip tai grėsmės matau. Tai vat saugumo temoje, plačiaja prasme, spec tarnybų temoje, plačiaja prasme, jeigu traukia ginčalį romantikos tokios, dinka labai. Arba filosofų kokiu nors būtų. Nu yra dar keli kiti bruožai, kurių nepasakosiu čia. Ar papasakau? Prašau. Aš tai ką, aš tai pasakysiu. Prašau. Jo, dabar taip. Neiškirpsim nieko. Iš tikrųjų, čia mes nieko nekirpo. Man tai gali šitas video vietą ir neišėti čia, kaip norėsit. Intelektualiniai duomenys vidutiniai. Tai reiškia, kad žmogus protingas, jeigu ten yra save ir ten studijavai, gali turėti porą aukštųjų arba net tris aukštosius, kaip pavyzdys, bet nėra super mąstymo globalumo. Tai reiškia, kad žmogus tokiais parametrais jo netraukia globali politika, natūraliai, globalių problemų sprendimas, ten nanotechnologijos paskutinės, plačiai, nebent toj temai specializuojas, tada taip. Specialistas toje temoje, okei? Okay? Labiau rūpi normalus žemiškas būtinis gyvenimas. Ta prasme, savo nekvaršinsim galvos, kaip palikti pėdsaką pasaulinėje istorijoje savo intelekto, koks mano intelektas, okei? Okay? Ir jeigu žmogus tokių parametrų save treniruoja, dirba, lavina, taip toliau, jis bus vis tiek labiau siauros srities specialistas, negu labiau plačiai mąstantis. Esu matęs žmonių, kurie turi genialų globalų intelektą, baigė 9 klases. Ir jie, vat jau tik, kad be išsilavinimo, bet vis tiek masto plačiom kategorijom, ant žemės nenusileidžia. Yra tokių, ypač vyresnio amžiaus taksistų Vilniuje, kur, kai tu sėdi pas jos papasakos, miesto naujienos politinės pasaulio naujienos papasakos, nu, jie kaip Seimo norėti, tai už taksi vairo. Okay? Tai vat jų mąstymas toksai. Va. Nu, maždaug taip, ir analitika gerai išreikšta. Vadimas nuolat savo galvoje kažką skaičiuoja, kalkuliuoja, pavyzdžiui, sėdi, masto apie projektą, logiškai pradėlioja, praskaičiuoja žingsnius. Pirmas žingsnis bus toks, antras toks, trečias toks. Arba vadimas pasižiūri kokią nors temą įdomią, čia jaučia. Nu, maždaug susivesnė, viskas gerai. Analitika jungta. Gražbylystė išreikšta, ko nereikia, to nepasakosim pirmam pasitaikiusiam, nebent jau pradėsim jo pasitikėti. Maždaug taip. Klausyk, Giedre, o galima pasižiūrėjus į žmogaus veidrą pasakyti, ar, nu tu pasakyk, kad aš gerietis. Galima išreikšti... Gudrus gerietis,
kuris, jeigu būtų blogas auklėjimas, ir apnyst gali, po to gailėsis labai. Bet pateisins savo. Bet praktikui turės žmonių, kurių galėjai pasakyti, kad smurtautojas, žudikas, tai, vagis. Žudikas ir žmogus tokiais parametrais kare irgi gali žudyti. Čia labai toksai klausimas, ne? Bet smurtautojas, taip, iškart matosi, jeigu yra išreikštas kriminalinis mąstymas, labai griežtumas, valdingumas, stiprūs priešūniški bruožai ir šaltumas, nėra emocionalumo išreikšta, stresą ir silpni nervai. Ir jeigu dar, kaip sakant, susierzinimo laipsnis, šeimoj, poroj, tik užkabina, jeigu dar alkoholio. Viskas. Čia viskas suma tokia, ne? Taip, tarsi susideda iš bruožų. Fenotipologija analizuoja 140 parametrų. Žmogaus veide aš apie 25 bruožus maždaug taip randu. Šią technologiją yra taikoma ar yra planuose pritaikyti policijai, kriminaliniai sferoj? Pasilūčino daug kas mokys. Jisai veda seminarus Lietuvoj, Latvijoj, Baltarusijoj, Ukrainoj vedė į įvykių, Rusijoj veda. Sako, ateina, matau. Pilietis su gerais kriminaliniais ir intelektualiniais duomenimis ir apsimeta tokių pavaduotojų kažkieno tai. Suprantu, kad šefas čia, o čia statytinis. Viskas matosi iš karto. Matosi prielaidos, o toliau reikia tikrinti. Kartais gali būti, kad žmogus turi labai gerus duomenis, iš tikrųjų nieko ten už jo nesislėpia, nieko ten nėra. Auklėjimas ten prastas, sąlygos prastos buvo, bet duomenis geri. Bet bendrauti reikia su žmogum, ar tiesiog pasiūrėti? Aš tiesiog brožiai tiesiog žiūriu. Ir viskas. Aš žiūriu kaulinę struktūrą, odinę struktūrą, rainelių struktūrą, tik tai šitas dalyką. O po to, kai bendrauji, numatai, kad labiau geras auklėjimas negu prastas. Iš kalbos, iš vartojimų žodžių, turiu omeny, iš kiekis ir ne. Nu, nėra tokio, nu šitą čia supranti, nu nėra. Jau supranti, kad leksikonas jau geresnis, jau smegenys vystyti. Dar biškai, jeigu šoną pažiūrėtum, tai šoną dar stipriau. Ačiū. Ir vienas dar brožas, kuris sako, kad charakteris pakankamai lankstus, vadimui kas nors uždarys duris, be problemų, langą rasim. Uždarys langą, rasim raktos klūtą. Sugebantis gerai lankstytis stresiniai situacijai. Būsena yra labiau stresas negu vidinė ramybė. Yra žmonės, kurie, koks stresas iš principo. Tai vadimas labiau nerimaujantis yra viduje. Ir plėšrūniški brožai stresia atakuot šiek tiek išreikštai, bet nestipriai. Tai reiškia, kad jau turės normaliai davęs, kad duočiau atgal. Šiaip lengviau išlaikyti imidžio, statusą, prestižą, labiau diplomatiškai elgtis. Labiau. Na, aš mokyklą labai mažai mušiausi. Gelis kartus turbūt. Visai viduj gali kilti noras, ekstremaliai adrenalinas ir daugiau ir išorė neišėjo. Viduj liko viskas. Kada pats pradėjai šito užsiminėti, kodėl, kuo prieš tai užsiminėjai ir ar jauti, kad dabar tai yra tavo pašaukimas ir tu norėtum to užsiminėti visą likusį savo gyvenimą? Nu, dėl to viso likusio gyvenimo, tai čia tokia marketinginė frazė gera išpompuota vakaruose, kad, žodžiu, visam gyvenimui vartosi, darysi ir panašiai. Mhm. Nežinau, kas bus tam toliau gyvenime. Aš prieš tai užsiminėjau renginių organizavimo, korporatyviniai renginiai. Ir užsiminęs penkis metus, susidėliau taip aplinkybės, kad pradėjau seminarą organizavimą užsiminėti, kas iš principo yra paprastesni renginiai. Tiesiog mažiau scenografijos, mažiau sudėtingumo, kita specifika. Ir taip jau susidėliau aplinkybės, kad mokiausi pas labai įdomius užsienio lektorius, trenerius, Lučinas, ten kiti dar buvo. Ir dabar pats atiduodu žinias, bet ko aš nedarau, aš neužiminėju Lučino ir kitų pozicijos, kur aš jaučiu, kad aš netempiu. Jie yra geresni, jie yra unikalesni ir aš juos toliau promautinu. Yra kitų metodikų, kur man tiesiog trūksta tokių domenų intelektualinių. Pavyzdžiui, užsiminėjau 6 metus ritmologijos metodiką, kuri neteko turbūt girdėti. Ne. Bet mano specifika yra, aš atrandu, arba jos mane atranda labai unikalias žinias ir aš jas moku išpopuliarinti. Čia mano specifika, aš nesu tas, kuris sugalvoja tas žinias, bet aš moku promautintis. Mm-hmm. Ir man tas patinka, taip gaunas. Taip suprogramuotas. Va. Ir yra metodika, ritmologijos metodika, kuri leidžia pašalinti iš žmogaus gyvenimo probleminius įvykius, kurie kažkaip tai psichikoje pavadinkime instaliuoti, ne? Atkoreguoti likimą, atkoreguoti ant karminius įsakius niuansus, jeigu tais dalykais ezoteriškai išnekėti. Ir pradėti grįžti savo asmeninę trajektoriją ir pradėti gyvent labiau laike, laiko būsenose, kur laikas sinchroniškiau pastai dėliojasi ir kur visa, kas nereikalinga, atkrenta iš tavo gyvenimo, visa, kas reikalinga, atsiranda tuštuma tiems dalykams, kaip sakant, susiformuot. Tai man trūksta genialumo tokiam dalykam sugalvot, bet tokias žinias atradau ir Lietuvoje jau ne vieną žmogų supažindinau ir tie, kurie toliau užsiminėja, sako visi,
pozityvaus mąstymo metodai yra kaip kastuvėlis ir kibirėlis smėlio dėžiai. Jie veikia iki tam tikro laiko, kol jie veikia. Tai vat, aš tokius metodus populiarinu. Bet kas atsitiko gyvenime, kad, pavyzdžiui, užsiminėjai renginių organizavimą, po to supratai, kad galbūt kokį nors vieną kitą seminarą reikėtų organizuoti. Ir kaip atradai būtent šią technologiją, kad būtent apie tai, nes galbūt kažkas sėkmės kokį nors tenais mokytą atsivežtų, galbūt tenais kažką iš sporto. Tai aš vežiau, tai aš ir Robiną Šarmą esu Lietuvą atvežęs, vienuolį, kuris pardavė Ferrari, yra taip, taip, taip. Aš porą kartų Lietuvoje organizavom jo seminarus. Kas atsitiko, nežinau, kas atsitiko, bet kartais atrodo, kad čia daug ką pats nusprendė, o kartais taip, žinai, iš viršaus tavo toks jausmas nuleidžia taip. Kažkas tai ir tavo gyvenime pasikeičia gyvenimo linija. Aš užsiminėjau renginių organizavimą ir man kažkaip užsinorėjau, atėjo tokia mintis, kas jie man atsintė SMS'u ten, aš nežinau, atėjo tokia mintis, kad norėčiau kažko gyvenime prasmingesnio, negu tiesiog balius rengti ir ten girdit žmonės ir panašiai, bet atėjo tokia mintis. Nors aš po to dar renginiais užsiminėjau dar 5 metus iš viso 10. Ir atėjo pas mane vienas mano renginių klientas, kuriam renginius dariau ir sako, nu, sako, tu turi, darai tokį verslą, moki organizuoti žmonės, organizacinės savybės turi, sako, aš turiu labai įdomių žmonių. Ir supažinu mane su tokiu Pip Veinu ir Marko Lučinu. Ir aš išbandžiau jų seminarus, tiksiau pas Pip Veiną pabavau tuo metu, perėjau per žarvies basom kojom, ten nuvažiavau vienas sportinės varžybas, medalį parsivežiau, jaučiu, kad wow, veikia, imam, darom. Ir pradėjome kartu organizuoti. Jisai daugiau kaip strategas dirbo. Aš klientai, organizavimas, taip toliau. Ir po to, kai Lučiną pirmą kartą pamačiau, jis man taip greit pasakė apie mane, aš taip galvoju, skaito mano pasąmonės programas, ką aš galvoju. Ir viskas, ir užsiminėjau toliau to. Bet kaip žmonės, pavyzdžiui, sureaguoja, kada tu... Nu, aš suprantu, man tas patinka, bet būna žmonės turbūt, kuriems nelabai... Adrenalinų norisi, dėl to patinka. Taip. O būna žmonės, kaip, kurie neigiamai reaguoja tai, kai tu perskaitė juos. Ar tu tiesiog to nedarai, jeigu žmogus to tarsi nepaprašo? Aš dabar darau taip. Jeigu nesusimoka, aš net nebeskaitau. Taip tiesiai šviesiai. Nes tas pats principas, kai tu ten nemokamai sakai, nesakai, jie ten, kaip sakant, rodo pretenzijas, taip. Kai jie susimoka už tai, jau jie nori. Dėl to aš tokia, kaip sakant, įsivardinau savo marketinginį pardavimą, sąmoningumo pardavėjas. Aš parduodu sąmoningumą. Sąmoningumo pardavėjas. Ja. Tai reiškia, aš padedu žmonėm aiškiau save pamatyti, kitus pamatyti, atrasti instrumentus, kaip pagerinti savo gyvenime tam tikrus niuansus įvairių metodikų pagalbą. Buvo toks kažkoks pirmas vau, kada pats pradėjai pamažu jau skaityti žmonės, pavyzdžiui, ant savo artimųjų ir kai supratai, kad vau, nu, tarsi tokią galę turi, kad gali pasakyti ir žinai, iš ko yra sudėtas, sutvertas tas žmogus. Ego tas periodas buvo, po to buvo toks atsakomybės periodas, supranti, kad o, visgi tą instrumentą, jeigu čia auksinė magiška lazdelė turi, kaip sakant, tai gal ją, su ją galima ir pasižaisti, bet ją galima ir sąmoningai nukreipti kažkokiems tai geriems dalykams mano suvokime. Tada supranti, kad kai darai tos gerus dalykus, supranti, kad tie dalykai nebūtinai yra geri, nes žmonės nebūtinai jų nori. Atsiranda toksai, kaip sakant, irgi niuansas. Per mano organizuotus Marko Lučino seminarus Lietuvoje šitą technologiją įvaldė virš 1000 žmonių ir aš ne vienas ją moku. Oho. Aš esu organizatorius, Lučinas yra mokytojas, o kas naudoja tai, tai yra daug žmonių. Ir jeigu vat, kada nors kas nors siunčia CV į kokią nors firmą, sako, atsiųskit su nuotrauką, tai nori tiesiog pasižiūrėti. Ir viskas. Tinka bet... žmogus ar ne. Čia technologija naudojama personalo atrankoje ir kliento pernavime. Rimtai. Niekada nesusimėjau, nu, galvoju, žinai, tiesiog kaip žmogus atrodo, nes, nu, būkim vieni apie teisingi, gali žmogus... Nebūkim ir turtingi, ir teisingi. Tai va, gali žmogus vienai patrodyti, ten, sakykime, gali nereprezentatyviai atrodyti. Pavyzdžiui, jeigu į vadybininko poziciją reikia priimti žmogų, kuris bendraus, pavyzdžiui, su klientais, nu, jeigu jisai, ten, sakykime... Nes jis kuta dar kažkas. Aš pasakysiu, Marko Lučino pavyzdį, kuris įduoda per seminarus, jisai vienai kompanijai, ne vienai kompanijai, bet apie tą kompaniją. Tai pasako, kad visam Pabaltijai buvo sukomplektavę žmonės parinkę pagal fenotipą. Mhm. Buvo tokia situacija. Ateina mergina, priekiaujantį Gariūnuose turguje ir personalo vadovės stereotipiškai norėjo atmest. Be išsilavinimo, taip toliau. Lučinas sako, duomenys yra. Paėmė po pusės metų geriausia pardavėja buvo. Duomenys yra. Bet jeigu paėmė Dobermaną lakstyti tarp visų taksų, supranti, kad geriau padarys, nes
Tiesiog nėra resursų. Dar kartelį, nėra nei gerų, nei blogų žmonių. Yra, kaip sakant, skirti tam yra bana. Jeigu žiūrint iš eksploatatoriaus pozicijos, iš darbdavio pozicijos, tai vieni vieniem dalykam labiau tinka, kiti kitiem labiau tinka. Jeigu žiūri iš tos šuniškos laimės perspektyvos ir taksas ir dobermanas abudu nori būti laimingi, okay, tai jau kiti niuansai prasideda. Bet, kaip sakant, dabar imti vadimą, sodinti, visai dienai sėdėti ant telefono, skambinti ir neleisti atsikelti, tik tai du kartus per dieną į tualetą, nu, tokį stresas bus didžiulis. Su ta kėdė ir laksysi. Sakysi, ne, sėdžiu, nes kėdė prikabinta. Pas patį yra, nu čia toks asmeninis klausimas, vaikai šeima. Taip, taip. Su vaikais dirbi ties tuo kažkaip, pasižiūri vis, kažką paderini. Turiu tokią įdomią situaciją. Aš prašau, aš dėl ko klausiu? Aš dar ne tėvas. Kol kas nežinau, kada tie bus vaikai, bet aš kol kas, žinai, renku informaciją. Tai turiu labai įdomią situaciją. Vyresnysis mano turi bruožą provokuoti, tai reiškia, tu šiai vietai konfliktus kelti. Yra labai kandus, dirskas. Tai reiškia, papošlint, ką nors pasakyti tokio. Nervai ne per stipriausi, smegenys pakankamai geras, dėkui Dievui. Ir greit užsipleskantis yra labai. Ir be galo tvirtas. Stiprus, nors viduje minkštas. Ir va, turiu tokią situaciją, kad dažnai kviečia į mokyklą. Jau, pirmokas. Ir dėl ko kviečia? Dėl konfliktų. Mokosi gerai, pretenzijų, kai mokosi, nėra. Konfliktų labai daug yra. Ir man, kai man pasakojo, sako, tą padarė, aš suprantu, kad molis toks, reikia šlifuoti, nieko kito nebus. Nu, jis tiesiog tokie brožai. Mano vaikas, taip, kitas visai kitoks. Bet tai tokias įdomiausia, kai paklausiu pedagogų savo, o tai ką jūs darytumėt, tai net turi ką atsakyti. Nu, reikia šnekėtis, taip toliau, dabar priėmė įstatymus, kad čia diržais nebegalima auklėti. Augini pitbulį. Reikia mokėti su juo. Ir reikia mokėti su juo žodžiais kažkaip susitart, kaip pitbulį sako, nu, pašnekėk ir kanda toliau. Šitokia metafora, bet... Ką daryt? Ką daryt? Neatsakysiu. Į kamerą aš neatsakysiu. Bet... Aš pats tuo tikiu ir suprantu, tu tuo tiki, kad kiekvienas žmogus turi savo prigimtį. Vėlgi, kaip sakė, vienas analitikas, kitas galbūt darbuotojas. Tos prigimties nereikėtų ir nederėtų keisti, Vat reikėtų aš stiprinti. Aš apie Anastasiją truputėlį papasakosiu, gerai. Vat pas Anastasiją, jūs pora taip, ar ne? Jo, ok. Tai vat pas Anastasiją ryškiai išreikštas polinkis valdyti ir kontroliuoti. Moteris tokių bruožų mėgsta, kai jaučia, kad gali uždominuoti. Vat tokia prigimtis. Okay. Pačiam autoritetas, svarbu, kad gerbtų, pripažintų, taip toliau, ten svarbu, kad klausytų. O tokia prigimtis ir viskas. Ne pas visas moteris tas brožas yra. Yra pas kurios autoritetas išreikštas. Yra pas vyrus, pas ką valdingumas išreikštas. Pas ką valdžia, aš suprantu. Čia autoritetas, jo. Svarbiausia bet, ant kėdės stalo, kad kietas, ties, o valdžia tenai. Bet ties kuo kaip? Valdžia? Ties namais, ties visais sprendimais, kas šeimoj, ar ties verslu kažkokiam... Plačiaja prasme. Tu valdai mane? Mirksiai nema. Kaip? Neagresyviai. Argumentais, niuansais. Per įtaką, nes nėra labai stipriai agresijos domenų. Būtų agresyvus, tai sakytų, teik čia nai greitai. Aš pajokausiu moterį su polinkiu valdytoju ir kontroliuoti, ir jeigu dar plėšūniškai brožai išreikšti, tai vyra visada kiša po padu. Visada. Kaip pakiša, sako, kodėl nebe vyras. Tai vat užduotis to kiškučio, nes dažniausiai stipri moteris, dabar ne apie jūs pasakoju, truputėlį apie kitus brožus. Tai stipri moteris stipraus savo nepasims. Kodėl? Dėl to, kad du liūtai, ką darys stresę? Atakos. Pasima truputėlį tokį tankistą masažistą. Lankstesnį, ne? Nes na, jeigu stipri moteris, jis sugeba pati viską pasidaryti, vyro iš principo nereikia. Nebent tankistas masažistas. Ir plačiaja prasme. Ir pasima tokį vyrą, pakiša papadų, sako, jau nebe vyras, tai vat jo užduotis tokį škučio yra statyti moterį gražią formą į vietą, įrodinėti, kad jisai liūtas, taip toliau, nekiškis. Ir moteris vis tiek, žinai, ką darys, vis tiek kiš papadų, ai, ir sakys, o koksai mano kiškutis, ir vis tiek kiš papadų, nu negali. Ir moterų tokie, kaip sakant, santykių dėsniai. Bet yra moterų su išreikštu autoritetu. Aš dabar stereotipiškai pasakysiu, nieko apie konkrečius žmonės. Skandinavijoje, Amerikoje daug yra moterų su išreikštu autoritetu. Iš kur feminizmai atkeliavo? Vat, iš ten ir atkeliavo. Labai svarbu pripažinimas. O Anastasija, svarbu, kad klausytų. Ne, svarbu, kad ir pripažintų, bet svarbu, kad klausytų. Bet jeigu susieina du liūtai, tai tada ir sakoma, kad pagaunasi ten po 5 metus vadinasi, tai, skirybos, nes susieina charakterį. Vadinasi, tai Lietuvos ryte arba Delfi būtinis konfliktas. Bet čia jeigu iki fizikos jau daina. Daina. Jeigu nervai silpni, kaip pavyzdys,
plėšūniškumas išreikštas, susierzimas didžiulis ir pas abudu. Abudu du psichuojantis ir atakuojantis. Vienas užkabino, kitas davė. Net laikiu, atsiprašau. Bet teoriškai tavo vieta būtų labai gera vieta. Čia kaip pavyzdys. Santuko rūmose. Ateinant du žmonės, jau nori padėti parašus, tu praskanuoji ir pasakai. Ne. Manai, kad aš būčiau populiarus. Nu taip. Yra toks niuansas, yra toks niuansas. Jeigu aš būčiau tenai, va tas va, aukščiausiasis, gal ir būtų vieta santuko rūmose. Gal. Bet aš esu žmogus, aš nesu tenai. Yra toks niuansas, duosiu pavyzdį. Įsivaizduokit, kad porojam taksą ir dobermaną. Ne? Nu, šiaip taksas su taksu gali porotis, bet porojam, sakykime, ne? Ar bus harmoninga pora? Klausimas. Dobermanas pabėgo, taksas nespėjo. Dobermanas grįžo, apkandžio taksą, vėl pabėgo. Nu, taksui tikrai šuniškas gyvenimas. Parinkus pagal fenotipą, artimesniais parametrais, pavyzdžiui, pudeliuką. Pudelės taip toli nelaksys, kojos trumpesnės, ne? Stipriai taip nesikandžios, žandikaulio parametrai, dantų parametrai netokie kaip pas dobermaną. Harmonijos tarp takso ir dobermano bus daugiau, okay? Bet ir į gyvenimo pabaigą, kaip sakant, gal ir meilė atsiras. Iš tos harmonijos, okay? Bet kartais būna, kad taksas ir dobermanas vienas kitą traukia ir negali, ir nelabai tinka, bet ir negali vienas be kito. Aš vadinu, nu tokia karma, ką padarysi. Tai kodėl žmonės traukia vienus prie kitų, kodėl susitinka konkretus žmonės? Nežinau. Ta prasme, čia tu negali reguliuoti dėl to, kad aš taip manau, kad tu negali kištis, kaip sakant, į svetimus lygimus, tu gali tiesiog patart, kad žmonės sąmoningai priimtų sprendimus, todėl kad jie gal turi ten išgyventi kažkas į savo pamokas praeit, o dabar tu čia sakysi, tinka, netinka, o gal kaip tik jie ten praeis tokias transformacijas, pasikeis ir vis tiek gyvens. Niekad nežinai, bet supranti, kad vienas labiau atakos, jeigu plėšus, kitas netakos, vat tas tai nepasikeis. Bet yra toks niuansas. Markas Tučinas seminarų metu sako, vat kai ypač vyras su žmona apsimoko fenotipologijos, tai šuo supranta, kodėl katė neloja, katė supranta, kodėl šuo nemiaukia, pretendijos dinksta, nu supranti, kad toksai. Jeigu traukia, gyveni toliau, jeigu netraukia, priminiai sprendimus labiau sąmoningai, negu tiesiog nesupranti, dėl ko skiriasi. Čia labiau toksai ir šiandienos pusės, kaip ir psichologo darbas. Gali ateiti, jeigu, pavyzdžiui, pora, jie nesutaria, gali ateiti teoriškai pas tokį žmogų kaip gali. Tu ir tu galėtum jiems išaiškinti, kame yra problema. Gali. To, kad moteris bando vyrą prispausti po padu, o jisai iš tikrųjų nėra tas, kuris po padu bus. Nu, jeigu priklauso nuo spaudžiančios, nuo parametrų priklauso. Žiūrint, kas pas ką dominuoja, jeigu moteris super stipri, o vyras super silpnas, tai turi visas galimybės asmeniam augimui ir tobulėjimui šitam gyvenime. Koks, bene, įdomiausias... Neatsibos dar? Ne, neatsibos, nesijaudink. Koks, bene, įdomiausias atvejis, kuris buvo tavo gyvenime, būtent iš šitos srities, kad ateitų ten, pavyzdžiui, 60 metais ir pasakytų, kokia mano prigimtis, padėk man, prašau. Tu, pavyzdžiui, padėjai ir po 5 metų jis iš tikrųjų ten, pavyzdžiui, skrido į Maltą ir tenais jogą užsiminėjo ir laimingas. Patarinėjo taip sąmoningai porą metų, dėl to 5 metų neatsakysiu. Aš pasakysiu taip, vienam privačiam darželį vedžiau renginį, apie ką sako tavo veidas, tai reiškia auditorija, ir pasakau žmonėms apie juos iš veido bruožų. Ir viena auklėtoja sutinku... Darželėje? Darželėje. Užsakė tiesiog, aš vedu renginius, ateinu auditorijos firmoms privatiems vakarėliams ir pasakau jiems apie juos. Vestuvėse suvedęs šitą renginį. Bet šitas renginys buvo vaikams darželė. Ne, auklėtojoms. Ai, personalai, supratau. Personalai, taip. Personalai. Tokia pažintinė pramoga. Taip. Ir po mėnesio aš ją sutinku ir sakau, kas tavo gyvenime darbe pablogėjo dėl to, kad visi girdėjo, kokia tu esi. Sako, šiaip nepablogėjo, pagerėjo. Sako, man kai sako, daryk taip ir taip, ašgi žinau, kad aš netokia, aš nebesiparinu. Tai vat, mano visada būna toks palinkėjimas, kai vedu renginius, kad žmonės tą pačią dieną, kaip sakant, kai baigsis stresas, kai kuriems būna stresas, tie, kurie stresuoja, ir aš dar garsiai įvardinu, kad stresuoja, o jie dar beklausydami stresuoja, nu jie stresuoja. Kai aš įvardinu, kad džiaugsiuosi, jeigu jie šiandien, rytoj, po metų, po 10 metų prisimins, kokie jie yra ir kokie jie nėra, ir tai išnaudos į pozityvą, negu į negatyvą, aš irgi būsiu patenkintas. Tai reiškia, kad jeigu žmogus linkęs į kraštutinumus, tai visada galima įjungti galvą ir sakyti, aha, Vadimai, suprantu, kad renkuosi ar juodą ar baltą, bet gal ir tarpinių variantų, gal jie man irgi tiktų. Arba jeigu netiktų, sąmoningai renkuosi juodą variantą arba baltą, bet aš jau suprantu, kad nu aš toks. Nu vat toks ir viskas, ne kitoks. Tai kai tu sąmoningai sau leidi būti savim, daug įtampos nukrenta. Tu nesistengi atitikti pagal kažkieno standartus.
Bet apie tai labai daug kas kalba. Ir tas pats Gary Vaynerchuk, turbūt nežinai, jisai pats emigrantas, jam dabar kažkiek metų, jisai JAV gyvena, verslininkas jisai, ir visada, nu, jisai labai aktyvus socialiniuose tinkluose. Ir jisai visada sako, kad jeigu kiekvienas iš mūsų žinotų, kuo, kokioje sferoje jisai yra geras, kuo jisai, kas jisai yra iš prigimties, tai mes būtumėm visi žymiai, žymiai laimingesni, neturėtumėm kažkokių tai problemų, tiek daug streso, negatyvų ir taip toliau. Tai vat tas savęs pažinimas... Bet taip niekada nebus. Nu taip, nes turbūt ne nes visi būtų neįdomu, priimti. Jeigu tai būtų. Kodėl? Nes žmonės mėgsta kentėti. Bet yra brožas žmogaus, kuris būti specialiai mėgsta dar labiau kentėti? Yra. Yra. Yra brožas, kuris sako, kad visą pasaulį žmogus priima kaip auka. Jis taip jaučiasi. Vieną, vat nesenai praeitais metais vedžiau renginį, vieną vyrą mačiau, kuris, kai aš jam tai pasakiau, atskirai pasakiau, ne prie visų, jis man, vat, taip, bandė. Atsakyti, jis taip, nu čia ne, tokiam charakteriai, kaip pas patį, nėra tų problemų. Aš suprantu, bet taip sureagavo. Jis taip visą gyvenimą gyvena. Jis toksai yra. Ir viskas, tai tas matosi. Ir ten yra atskiros kompensacinės reakcijos, kaip žmogus bando atsigroti ant kitų. Su tokiu charakteriu, konfliktas, išsprendėm normaliai viskas, paspaudėm rankas, išsiskyrėm. O ten truputėlį jau bus kitaip. Tiesiogiai negaliu, tada per aplinkui biškį, kai tu miegosi. Kaip pavyzdys. Gerai, jeigu, pavyzdžiui, paimkim kelis žmonės labai populiarius, kur visame pasaulyje žinomas žmogus. Galima šiek tiek labai trumpai. Jeigu įdomu. Prašau. Yra dar toks niuansas. Vat, prieš pasakojant apie Gerį, tai vienam renginyje, vienai moteriai papasakau apie ją, o jinai tokia stipri, plėši, valdinga ir jautri. Tokia jautri pantera. Okay? Bet pantera, taip. Ne kiškutė. Ir jinai man pasakė, o šalia sėdėjo kiškutis. Vyras daug silpnesiais brožais, toks labiau manipuliatyvus, labiau lankstus, bet, kaip sakant, silpnesis yra jėgos plėšūniškos prasme. Ir aš jai papasakau, po renginio man pasakė, kad jinai apsiverkė. Sakau, ką nepataikiau? Ne, sako, pataikiai, tai pataikiai. Bet apsiverkė dėl to, kad kaip ir žlugo iliuzija, jai pasijos drugeliu, silpna moterį. Stipriai moteris ir viskas, jei taip yra lengviau. Okay? Norėjo, supratau. Ir aš tada klausiu, sakau, iš kur toks stereotipas, kad tu turi būti silpna moterim? Nu, sako, mes vaikštom pas vieną tokį gūrų, lietuvį, ir klausom vedų paskaitų, kokia turi būti moteris, koks turi būti vyras. Ir aš sakau, parodykit man tą gūrų, kas jums pasakoja, visada reikia žinoti, kas jums plauna smegenis. Supratau. Ir man parodo žmogų, kuris turi labai išreikštus jausmingumo brožus, labai aukštą intelektą, neišreikštus plėšūniškus brožus, tai reiškia, kad elgsis gražiai, netakos, bet protingai labai pasakos. Puikiai išreikštus polinkį kūniškiam malonumam, tame tarpe seksualiniam, ir gerus komercijos instinktus, viską už pinigus, kaip sakant, ne? Ir aš sakau, nu, vat, jis toks ir toks yra. Ir iš principo jisai čia kūrėsi savo tokį intelektualinį haremą su jumis, okay? Pasakodamas jums kažką, tai dar kartelį, aš nesakau, kad neteisingai pasako ir aš nesakau, kad ten didesniai neteisingai, ne apie tai. Bet kai pasako, kad vyras turi, kad moteris turi toleruoti vyrų neištikimybę, kad tai yra normalu. Jis ir pasako? Jo, nu, man taip sakė, kad jis pasako. Ir pasižiūri jo brožus ir supranti, kad nu, jam pačiam labai norisi. Ir jis susigalvoja savo pasiaiškinimą ir dar kitus moka įtakot, kad taip yra. Tai visada reikia pasižiūrėti, kas tau ką pasakoja iš tikrųjų, kad tu suprastum, kas tave įtakoja. Nes, kaip pavyzdys, vat, auditorijai, sakykime, mažiau sąmoningai, mažiau paruoštai, aš pradėsiu pasakot apie jos, tam tikrus dalykus, fenotipiškai, kai žmogus supranta, kad ir tas tinka, ir tas tinka, ir tas tinka, apsauginės reakcijos atsijungia, ir tada tu gali 25 tą kadrą kišti tenai kažkokį. Kaip pavyzdys. Ne? Supratau. Va, tai nestandartinis kriminalinis mąstymas ryškiai išreikštas, tai reiškia, kad žmogus su tokiu parametru masto kriminalo ribom, kriminalo nebūtinai juridinio. Bet socialinio tame tarpe, nestandartiškai kažką padaryti. Tame tarpe ant ribos su legalumu, pavyzdinkime. Ne? Intelektualiniai duomenys puikus, intelektas labai, labai geras, komerciniai instinktai silpni. Jisai pinigai jam atėjo, išėjo, ta prasme, atėjo milijonas, išėjo milijonas. Vat žmonių su tokiais parametrais, silpnais komerciniais instinktais, tiesus keliasi pinigus ir tapti labai gerų savo srities specialistų, auginti savo vardą brandą, prisiminti, kad reikia kelt kainas, formuoti produktus,
tada kažkas bus labiau menedžeriškas prieimas prie pinigų. Tai reiškia, kad Vadimas, vat, jeigu nusprendžia tapti marketingo specialistu, pavadinti mane, tai jam geriausiai seksis, kai jisai mokėsis, kaip teisingai pateikti tekstus suformuluoti, kaip teisingai banerius ten sudėlioti spalvas saite, kad tai veiktų žmogų. Bet tai yra ne oslė, o tai yra išmokimas per išmoktą technologiją. Okay? Daugiau per uždirbami pinigai per intelektą, o ne per, kaip sakant, uoslę. Nes jeigu būtų uoslė pinigam išreikšta, nu, hebra, jūs čia gal ir pardavinėkit, o aš varu į gariūnus, ten trafikas didesnis, hop, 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 pinigai eina. Būtų labiau toksai požiūris, plačiaja prasme. Mm-hmm. Tai nereiškia, kad visi žmonės su komerciais instinktais sėdi gariūnus, jokių būdų. Tai silpni komerciniai instinktai. Pinigai jam ne vertybė. Dėl to jis ir pasakoja Vadimui, o Vadimas irgi turi silpnus komercinius instinktus. Ir jam rezonuoja, kad taip, prasmė, piniguose, ne patys pinigai, užsiminė to, kas patinka. Vat kai žmonės turi stiprius komercinius instinktus, jie sugeba sėdėti nemėgstamam darbę, svarbu babkių būtų. Bet čia ne apie jūs. Jūs eisite tenai, kur jums prasmė, patinka, žmonija ir taip toliau. Okay? Va, gražbylystė išreikšta, to, ko nereikia, ko nepasakos, chalevščiko brožas išreikštas, moka labai gerai prisiderinti prie kitų, tapti puikių pašnekovų ir įsijūžinti, iš principo atsidur tinkamo laiku tinkamo vietu ir tas, kas nepatinka, lengviau nedaryt, negu daryt, lengviau šnekėti apie tai, negu daryt. Dėl to jisai užsiėmė gerą poziciją ant scenos ir visiems pasakoja ir biznis yra iš scenos, aš kaip suprantu, kaip, o ne iš to, kad jisai sunkiai dirba. Čia yra labiau intelektualus šnekėtojas, negu darytojas su kriminaliniais nukrypiais. Va. Gerai, paimkim pavyzdžiui tokį žmogų. Ir labai emocionalus. Ir plėšūniški brožai geriai. Tai reiškia, kad stresas jisai takos, negu sėdės ir lauks kažko tai. Tai reiškia, stresą gali duoti. Jo, auklimas geras, bet realiam stresą, aš manau, kad pakalbėjus su geriai, tai chuliganizmo praiškų jo, kaip sakant, paauglystį tikrai rastumėm nemažai. Jūs sakė, jis būdamas 14 metų biuros pardavinėjo beisbolo korteles ir uždirbdavo kelis tūkstančius netgi į mėnesį. Po to tėvas privertė jį dirbti pas savo parduotuvį ir jam buvo labai sunku prisiderinti prie 50 turbūt dolerių per mėnesį. Bet aš tą istoriją girdėjau jo, bet turiu minti, kad kriminalinių ten visokių. Chuliganiškų, manau, kad mes rastumėm, kaip jis ten kažkur kažką darė. Paimkim, labai trumpai, pavyzdžiui, visiems žinoma... Tikrai neatsibūs. Ne. Iš visai kitokios pakraipos, kita prasme. Dalai Lama, pavyzdžiui. Mhm. Žmogus tarsi atsidavęs pilnai pasauliai. Nuotrauką. Dalai Lamas? Jo, nuotrauką, aš pagal nuotrauką pakomentuosiu. Aha. Ir aš pastebėjau vat, su religijom, kas yra susiję, tai labai dažnai žmonės vat, su tokiais parametrais būna labai geri skelbėjai idėjų. Iš idėjos patiko Vadimo idėja kažkokia, takės užsidegė ir visus bandau užkrėsti tą idėją. Nu, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, patiko idėja, sakykime, sveikatos produkto, ne sporto produkto, ir visus bandau užkrėsti. Nesvarbu, uždirbu, neuždirbu, bandau užkrėsti, okei? Okay? Vat aukščiausiai hierarchai visų religinių struktūrų dažniausiai turi labai gerus komercinius instinktus. Kažkaip ten tokie namai Vatikane tai, geri stovi, tai. Krišnos irgi žiūrėjau nuotrauką, irgi ten nebedniausias turėtų būti. Bet pas jos dažnai būna chalevščiko brožas ir jie gauna kažkaip natūraliai jiem visi viską suneša. Taip gaunasi. Bet kodėl devulis tai sumastė, aš nežinau. Tai gerai, Dalai Lama. Polinkis valdyt, kontroliuot labai ryškiai išreikštas. Polinkis pabrėžt savo aš būt matomu, būt ant scenos ryškiai išreikštas. Okay? Plėšrūniški brožai nėra labai stiprus, dėl to žmogui bus lengviau elgtis, kaip sakant, gražiai, imidžas, statusas, prestižas, negu atakot. Okay? Tai reiškia, kad rolėje šventiko jau labiau tinka. Okay? Plius intelektualiniai domėjus puikus, masto globaliom kategorijom, komerciniai instinktai santykinai silpni, pinigai jiems nevertybė. Okay, dėl to pasirinkau šventiko kelią ir visus kitus mokau atiduoti viską, kaip sakant, nu jis aišku, kaip sakant, budizmo, ne krikščionybės, bet materija jiems nesvarbu yra. Reikia tik, kiek reikia, jolab, kad jo visi pasirūpino, honorarus jiems sumoka ir taip toliau. Ar jam, ar. Ir labai gudrus, labai žvalgus, labai tarus, labai gerai numatantis į priekį, nepasitikintis kitais negu pasitikintis. Tai galima pavadinti išmintimi. Nes matai, kokios gali būti problemos. Ir esminė vertybė jo gyvenime yra laisvė gyventi kaip nori, pagal savo ritmą, pagal savo filosofiją, nestruktūrinis žmogus. Dažniausiai būna vienuoliai su nestruktūriniu charakteriu ir būna. Bet galima iš veido brožų pasakyti, ar žmogus yra dviveidis? Galima. Yra brožas dviveidiškumo. Iškart matosi.
Paslaudimo nesimato. Tai prasme, kuris stengiasi pavaizduoti save kaip avė, o iš tikrųjų yra vilkas. Dvidiškumo bruožas yra, kai žmogus gali vieną galvot, kitą sakyt. Dabar yra tokie niuansai. Labai dažnai pas politikus ir pas teisininkus šitą bruožą matom. Labai dažnai, kas išmano fenotipologiją. Bet tas, aš po vieno atveju pradėjau atsargiau žiūrėti, kaip sako, dėl priežasčių, nes tas bruožas atsirandantis yra. Ir nuo prigimties gali būti, bet ir atsirandantis. Vienam renginyje pas moterį buvo ryškiai išreikštas dvidiškumo bruožas. Ir aš šiaip atskirai pasakiau, prie visų nesakau, nu, po to, kaip sakant, aš tai išeisiu, jie tai bendraus toliau. Nu, taip. Ir lieka tas toksai. Ir aš šiaip pasakiau apie tai. Jis, aišku, nuėjo visiems pasisakė, kažkodėl tai labai emocionali tokia. Jis mane išvadino dvivedę, taip? Jo, kažkaip taip. Po to man išvažiavus, kaip sakant, pasakė. Bet yra toks niuansas. Aš darau prielaidą, kad dvidiškumas atsirado pasė dėl vienos priežasties, apie kurią jinai man papasakojo. Sako, gimė neįgalus vaikas ir aš viduj su to nesusitaikiau. Tai reiškia, kad visiems sakau, kad gerai, o viduj tai taip blogai. Ir tas bruožas tiesiog atsiranda dėl tavo elgesio. Ta prasme, tu galvoji vieną, sakai kitą. Nei tu blogai sakai nei ką, bet tu tiesiog galvoji vieną, sakai kitą ir tau taip gaunasi. Tai čia patologinis melagis gaunasi iš vienos pusės žmogus. Ne patologinis, atsirado tokia aplinkybė ir esu matęs, kaip pas žmogų koreguoja tas bruožas. Tai reiškia, buvo pradėjęs atsirasdinėti dvividiškumas ir po to jisai priėmė sprendimą tik tai tiesą ir tas bruožas atsikoregavo vėl. Gali ir būti ir atvirkštinis variantas. Atvirkščiai, taip. Taip. Pavyzdžiui, tavai politikų supratai, kad negalima sakyti vien tiesą, reikia kažkaip pasakyti, kad... Net jeigu pasakoju savo, kad vardant tautos tai darai, bet vis tiek sakai, galvoji vieną, sakai kitą ir atsiranda tas bruožas. Viskas. Kleva, kaip įdomu. Tai noriu pasakyti, kad virš tūkstančio žmonių mūsų Lietuvoje vaikšto tokių skanerių kaip taip. Tu. Taip. Kur dažniausiai pamatai, kad žmogus tau galbūt meluoja arba nori, kad tau kažką parduot ir įkišt, kas nėra iš tikrųjų gero, pavyzdžiui? Labdaros organizacijos, žmogus, gatvėje, sako, čia renkam vaikam, kad jiem padėt. Ir matai, kad labai stiprus komerciniai instinktai, reiškia save. Geriau, čia kas? Matai kriminalinį mąstymą, reiškia klausimas, kaip ten su moraliniam normam ir legalumu. Ir dar kitus parametrus, supranti, kad ką tu atiduosi, ne faktas, kad nukeliausi ten, kur reikia. Viskas. Ir pradė galvot, tikrai duot. O gal tiesiog į ten pervest. Ir pradė tikrinti. Pasakai žmogui ar tiesiog? Ne, o kam? Konfliktas, kam? Nenori konflikto. O koks tikslas? Koks tikslas? Nu, čia pačiam nori tos romantikos teisybės ieškoti visiems, apšviest visus. Vadimui, ne man. Man iš tikrųjų labai norisi, bet aš vis pristabdau tą jausmą, nes žinau, kad aš to nepadarysiu, kad žinau, kad begalė problemų pas mane atsiras, man nereikalingų. Užtat kiek adrenalino bus, kiek kraštutinumų bus. Kada šikna dega, tai daug adrenalino. Smagu. Smagu. Nu, nesakyk, kad nesmagu, smagu tau. Bet iš tikrųjų, Dievo, aš save pagaunu, kad kai viskas ok, aš ieškau ką padaryti. Bet kada blogai, atrodo viskas, nu tai blogai, bet po to... Dėl to mes tiesie pinigus, kuriuos uždirba iš karto atimam po savo raktelių, kad neišvaistytų. Tas išvaistymas yra toksai, patiko idėja, biznių, darom, viską, sukišom, kaip nors bus. Atsiprašau, nėra. Nu, gal ir yra, nesakau, kad visada nėra. Žmogus tokiais parametrais, kai jau išmoksi ir pavargsi nuo to ekstrimo, pradėsi save kontroliuoti labiau. Tiesiog supranti, kad, nu, ačiū, nebereikia. Suprantu, kad jau kišu nagus į kažką tai, ir tada gal aš biškį, vat, ne į tą lavą, bet į tą lauželį, nes reikia to adrenalino. Bet kad tas lauželis vat, viso biudžeto nepaliestų, nesudegintų. Nes, nu, jaučiu, kad bus sunku. Ypač su amžium pradėsi tingėti. O taip trauks genetika. Giedriu, na ir paskutinis turbūt klausimas. Ką pakeistum? Pakalbam turbūt apie mokyklą. Ką pakeistum mokyklui? Įvestum kažkokią tai galbūt naują, sakykim, tai paskaitą, vietoj ten, pavyzdžiui, etikos arba religijos, kažką galbūt įvestum kažką naujo. Kaip padėti vaikams, kaip duoti suprast, kuo jie iš tikrųjų buvo gimę. Kažką galima padaryti, ar tiesiog tegul savaime jie eina ir galbūt susipras būdami 30, arba kažkas supras būdamas 15, kad jis yra tapytojas. Išeikim iš kraštutinumo zonos. Taip. Reikia visiems. Ne visiems reikia. Vaikams. Kai kurie žino, kai kurie jaučia. Kai kurie nežino, kai kuriems 100 metų, ką tu ten pasakosi, kaip pavyzdys. Taip. Na, reikia tik tiems, kuriems reikia. Ir jie patys iškos. Po šito video galbūt mane susiras, kaip pavyzdys. Galbūt susiras Marką Lučiną, ne? Per mane Lietuvoje vis tiek susiras. Taip.
aš nukreipsiu tenai pasi. Ir tiem, kam reikia, tie ateis. Sužinot, kam reikia, sakykime, fenotipologiškai, ne? Kitiem, kuriem nereikia, neis. Ką keist, aš nesu specialistas tame, kad aš taip patarčiau. Įneš destrukcijos kažkokios, tai bet yra vienas požiūris, kad ten tie milijardieriai nebaigė mokyklos ir tapo kitais dėdėm ir tėtom. Ir kaip ir vėl kraštutinumas, mokyklos nereikia, jos blogos, kaip pavyzdys. Grįžkim, aš, kaip sakant, neteigiu kaip fakto, aš nežinau, bet grįžkim į tos 1900-ųjų pradžios laikus, taip. Mokyklų tik tai nebuvo tokių, arba buvo kažkokios paprastesnės formos, ane? Uh-huh. Ir buvo daug visokių lakstančių, kaip čia lietuviškai sakyti, besprizornikų tokių, nu, kuri needukuotų vaikų, tamsios visuomenės, ane? Tai kai atsirado mokyklos, tai visuomenė tapo labiau informatesnė, labiau apšviesta, tai kad po to sistema linkusi išsigimti vardant sistemos, sakykim, ane? Ir žmogus, kai dirba sistemai, jisai užsisuka ir tarnauja labiau sistemai, tai čia jau kitas klausimas. Bet jeigu šiai dienai nebūtų visai mokyklų, sakyčiau, būtų problema didžiulė. Nu taip, aišku. Okay? Tai revoliucijų nereikia, reikia visada evoliucijų. Tai ką konkrečiai mokykloje keist, aš tai nieko nekeišiu. Nes nežinau. Mini tada galbūt patarimas. Bet pas mane gali ateit, pas Lučiną gali ateit. Bent fenotipologiškai sužinos, kas yra. Dar buvo toks klausimas, sako, jo, bet ten pas jūs kainuoja ir panašiai. Aš pastebėjau tokį labai įdomų niuansą, kad kaip aš įdarbinau savo talentą, kuo aš dabar užsiimu, aš visą laiką to užsiminėjau. Prašė manęs, neprašė, žmonės mokėjau, kaip tenai geriau gyventi, žinias tempiau, taip toliau, kol tai materializavau per seminarą organizavimą, pradėjau tiesiog užsiminėti komerciškai. O prieš tai nemokamai, nori, nenori, dodu, imkit, nenori, kodėl nenori ir panašiai. Ir po to, kaip jau individualiai praktikoje savo dabar apmokestinu, tai žmonėms, kai skauda, jie atiduoda daug pinigų štai. Kai jiems neskauda, kam kišt? Kada pas mane vyko ta transformacija, aš savo aplinko žmonėm, kursiokam, grupiokam nesiūlydavau seminarų, daliai nesiūlydavau, kurie, kai organizavau, kaip sakant, tu mano organizuojimų seminarų nesiūlydavau, galvodavau, ai per brangu, ai gal neims, kažkoks kompleksas vidinis buvo, čia prieš 5 metus gal buvo. Kol vieną dieną pamačiau, kad pas kitus jie perka, vaikšto tos seminarus, moka didelius pinigus, o pas mane ne, nes aš jų nepakviečiu, nes nepabandau įtikinti, nes pas patį viduje kažkokie tokie kompleksai. Mm-hmm. Tai kai pradėjau siūlyti, pradėjau visi eiti ir sakyti, ačiū, fainai, gerai. Dėl to, kai žmogui skauda, jis pats ateina ir jis moka už tai pinigus. Kai jam neskauda, tai jam tai neaktualu. Visiems nereikia. Vat kai kyla toks mąstymas, kad nuleis tave ant žemės truputėlį, reikia sakyti savo, stop, vadimai, kraštutinumai yra visiems. O gal ne visiems. Marketingo teorija sako, segmentuok, ok? Duok tik tai tiems, kuriems reikia. Vienas niuansas. Kitas niuansas, labiau idėjinis pagrindas. Tai reiškia, kad reikia, nesvarbu, tapsia, mokės, nemokės, išgelbėsim pasaulį. Stop. Man pinigai neesmė, bet Anastasija šiaip tai mėgsta gerus kailinius ir visa kita. Nu ir ten mašina geresnė, namą geresnė ir taip toliau. Pačia kaip žiūri. Va. Dėl to, stop. Šiaip tai reikia, kad būtų pinigų. Reikia sąmoningai prieiti prie to niuanso, iš savo emocijos truputėlį pasodinus. Nes, nu, aš toks esu, man taip lengviau, bet reikia ir rezultato, kad būtų. Okay? Tai reiškia, kaip aš galiu sukurti produktą, kaip aš galiu jį supakuoti, aš čia apie vadimą pasakau, ne apie jūs dabar, konkrečiai apie vadimą. Kaip aš galiu supakuoti produktą, kad iš to gaučiau ir pasitenkinimą, ir ekstrymo dar, ir pojūčių gaudyčiau, kaip sakant, ir viso kito. Vat kad aš ir pasitenkinimą gaučiau, ir pinigų uždirbčiau, ir žmona laiminga būtų. Va, taip formuot užduotį ir daryt. Galiu duot pavyzdį, jeigu dar įdomu. Prieš porą metų, kai taip, padariau stop ir paklausiu savęs, gerai, kaip padidinti žmonių skaičių į Marko Lučino seminarus? Paėmiau vieną iš, yra tokia stipraus mąstymo technologija, kurios bazė yra trizas, rusiškai skamba teorija rešenia izabritatelskih zadač. Pradininkas jos yra Alčiuleris Sovietų Sąjungoje, kuris kūrybinių inovatyvių sprendimų teorija. Tai yra susisteminti metodai, kaip būti inovatyviu, kaip kurti konkurencingus sprendimus, kad sutrumpinti kelią, sakykime, negaištum kelio ir nemasytum savo stereotipais. Tai vat Markas Lučinas dėsto taip vadimas stipraus mąstymo technologiją, kur yra perdarytas trizas, tai yra dalis trizo, o dalis jo sukurtų technikų. Mhm. Ir va, tai
Paimiu vieną iš jo prijomų, tai yra vadimas iškadravimas. Tiesiog pasižiūri, kaip iškadruoji situaciją, kaip viskas atrodo. Pasižiūrėjau, kad situacijų dalyvauja, vat, kada lengviausiai man būdavo parduoto seminarus, tai niekada aš skaminu labą dieną pirkit Marko Lučino seminarą, kas tas Lučinas, kas tas fenotipologija, gal čia horoskopai, ypač pradžioje buvo, kol tai netapo populiariau. Ir būdo kitas variantas, susitinku su Vadimu, arba dviem Vadimais, arba Vadimu ir Anastasija, ir jiem papasako apie jos, jis sako, kada bus, kada bus, kur, kiek kainuoja, jeigu aktualu ir ateina mane. Tai reiškia, iškadruoju situaciją, biologinis objektas su tam tikrais parametrais geriausiai padaro įtaką, kai jisai kalba su kažkuo tai ir papasako apie jos, ir jie sako, kada, okei. Okay? Toliau yra stipraus mąstymo technologija, dar vienas principas, yra daug labai principų tenai. Vienas iš principų sako, kad sistemos vystosi etapais. Tai reiškia, kad pradžiai būna vienas arba mono, vienas mono šeima. Po to būna du arba bi, tai reiškia, kad Vadimas ir Anastasija. Ane? Po to, kai atsiranda pas jos vaikų, etapas yra poli sistemos, taip sakant, daug. Okay? Mm-hmm. Tai reiškia, mano atveju, kai aš analizavau tą vat, situaciją, kaip aš parduodu, mano atveju žiūriu, kad aha, parduodu mono arba bi. Natūralus etapas yra pereiti į poli lygmenį. Poli tai reiškia daug. Daug. Klausimas, kur yra daug. Tai yra klubai, Rotary, Lions klubai, įmonių vakarėliai. Jolab, kad aš dar išanalizavau, kad palauk, ašgi turiu resursą, aš 10 metų renginių organizavimą užsiminiu, aš suprantu tą industriją ir grįžau ją kaip atlikėjas, pavadinkim. Tada vestuvės, bernvakariai, mergvakariai ir taip toliau. Ok, poli. Tada yra dar vienas toksai principas, Markas Lučinas sako taip seminaro metu. Sako, vat kai žmonės nori ką nors reklamuot, jie už tai moka pinigus. Na, normalu, reklama kainuoja. Sako, mes darysim priešingai. Mus reklamos ir mums už tai mokės pinigus. Dažniausiai sako žmonės, nu kaip taip. Tai va, tai aš sukūriau produktą, apie ką sako tavo veidas, pažintinį renginį, kaip renginio vedėjas, kurio metu ateinu auditorijas ir pasakoju jiems, žmonėms apie juos, nemokau, nes neturiu licencinės teisės, o ir nėra prasmės mokyti, jeigu ateina mokytis pas Marką Lučiną seminarus, papasakau apie juos, už tai man sumoka, tai yra fenotipologijos reklama, už kurią man moka, ir tiem, kam aktualu, ateina pas Marką Lučiną. Tai vat, dabar yra toks tarpas pusės metų, tai reiškia, kad prieš pusę metų vedžiau renginius, jau registruojasi pas Lučiną. Ne iš karto vyksta, reikia taip. Laiko įsukinėti ir taip toliau. Vat kaip panaudosiu stipraus mąstymo technologiją ir kaip įdarbinau savo bruožus. Ir aš nesistengiu daryti kitaip, negu aš esu. Man lengviau ateit, pašnekėt, suspaudyt mygtukus, parodyt vertės ir palikt. Ir Vadimas vieną dieną ateis mokytis pas Lučiną. Kokia kalba įsiveda mokymus? Rusų plius su vertimu į lietuvių kalbą, arba į anglų kalbą darom vertimus. Mokam užsieniečius, jeigu reikia. Kaip dažnai jis atvyksta į Lietuvą? Pirmą fenotipologijos dalį rengiam 3 kartus per metus, yra 5 dienos, 5 dienos, tai reiškia 2 plus 2 plus 1, darom taip 2 plus 3, tai ateina, žmonės ateina pirmą dalį, po to ateina į antrą ir trečią dalį mokytis. Kada artimiausias mokymas? Kovo 20-21 dieną. Nu, blemba, labai įdomu iš tikrųjų, labai, bet aš bijau, kad aš labai visus skanuosiu. Nes čia, nu, blemba, aš įsivaizduoju čia kaip super galia iš tikrųjų tokia. Markas Lučinas, jisai papasakoja, jisai yra šitos technologijos autorius. Jis yra biologas, etologas, kinologas ir studijavo medžioklę. Achatavėdinė rusiškai skamba, nežinau, kaip išversti. Yra alternatyva fenotipologijai, sena fiziognomika. Okay? Tai fenotipologija yra visai ne apie tai. Jeigu nes fiziognomikoje, nu, bent aš neradau tokio, nedaug ir ieškau, bet neradau. Lučinas irgi, aš kaip suprantu, nerado fiziologinio pagrindo. Kodėl? Bus taip, o ne kitai. Ir Lučinas kritikuoja fiziognomiką, sakydamas, kad vienas fiziognomikos autorius rašo, kad visi trumpanosiai miršta turtingais. Senatvėje bus mirš turtingi. Visi ilganosiai mirs biedni. Nu, vienu žodžiu, jau grėsia, iš principo, ne? Kaip pavyzdys. Dabar sako, pasižiūrėkime realybėje, kas vyksta. Trumpos nosis dažniausiai yra pas rusus, pas suomius, kaip pavyzdys, ne? Nu, okei, okay, suomius atmeskim, bet pas rusus. Rusai visi oligarchais miršta Rusijai, iš principo, ne? Tokia statistika. O žydai ilganosiai miršta biedni. Nu, truputėlį netitinka su realybė, jeigu tai pasižiūrėjus, ne? Tai vat pas Marką Lučiną yra viskas išmatuota, kaip sakant, identifikuota fiziologiškai. Yra keturių žingsnių
algoritmas, pagal kurį jis yra identifikavęs. Tai reiškia, kad žiūri fiziologiją, po to psichofiziologiją, po to, kokia bus tos psichofiziologijos, koks bus charakteris pas žmogų ir kokia bus kompensacinė reakcija. Kaip pavyzdys, žemo ūgio vyras, fiziologija, ne? Žemo ūgio vyras, psichofiziologija, vat jam duris atrodys didelės, ne? Charakteris koks bus, tikėtina? Labiau neužtikrintas, nes viskas didelio. Kompensacinė reakcija, kokia bus, tikėtina, visiems stengsis įrodyti, kad kietas. Nu, Napoleono sindromas, pavadinkim, pas žemo ūgio vyrus, dažniausiai būna. Taip. Ar tai visada bus? Ne visada. Jeigu, kaip sakant, vaikinukas Lietuvoje taip pačioj matė pasaulį per Maybacho langus arba per Bentlio, geroje aplinkoje gyveno, ten gatvėse nereikėjo muštis, atsavinėt, tų kompleksų nebus. Arba daug italų vyrų yra žemo ūgio, pas jos nėra tų kompleksų, pavadinkim, tokio, ne? Kaip pas žmogų Lietuvos arba Rusijos aplinkoje gyvenantį gali būti? Dėl to žmogus tenksis rodyti visiems, kad kietas. Tai vat klausimas toksai, žemo ūgio vyras, ar gali nusipirkti savo mažą mašiną? Jeigu yra geros smegenys, pinigų turi, teoriškai gali. Praktiškai pirks autobusą. Nu, didelį, kad įrodyt, kad yra kietas, kaip pavyzdys. Čia yra kompensacinė reakcija. Tai vat Lučinas yra įvardinęs visas kompensacinės reakcijas bruožų 140 veiduose. Veiduose tai reiškia, kad pas žmogų yra apie 25, aš bent randu. Bruožas tai yra plonausis, storausis. Arba ilganosis, trumponosis. Pas žmogų vienas bus. Kartais būna, kad plona viena, kitas storausis. Ir taip gali būti. Bet 140 parametrų nėra. Ir jis yra įvardinęs tos niuansus ir kai jis išaiškina, kodėl rudos akis pasaulį priims vienaip, kodėl ilganosis pasaulį priims vienaip, kodėl ausis užaštrintos, kaip pasvadimą, pasaulį priims vienaip, tu supranti tas reikšmės. Ir matai, vat, kad pas žmogų op taip išreikšta. O toliau reikia tikrinti, ką aplinka padarė su to biologiniu objektu. Kaip pavyzdys. Matai, kad žmogus labiau kiškis, ne? Pagal agresijos duomenis. Reikia žiūrėti, gal jisai kiškis karatistas, treniruotas. Ir stresą gali už save normaliai pastovėti, nes treniruotas. Bet tikėtina, kad nepuls, nėra plėšūniškų bruožų. Jeigu matai, kad žmogus labiau liūtas, agresorius gali būti. Reikia tikrinti, džiunglių liūtas ar Kauno zoologijos sodo liūtas. Jis gali būti su psichologiniam problemom, ten muštas, cirko įruoštas ir panašiai. Bet panašumas bus koks, pakišus ranką ir džiunglių ir zoologijos sodo liūtas, kas yra žandikolios, makro, dantų ir visi kiti parametrai, kurie sakot labiau plėšrus organizmas. Arba, kaip pavyzdys, vat, kaip genetika mus veikia. Jau maži, sakykim, jau pradėjo judėti, maži, kiškutis ir kačiukas. Išbėgo pelytė, kas puls? Kačiukas. Kodėl? Plėšrūno instinktas. Kodėl kiškutis nepuls? Nėra plėšrūno instinkto, genetika ne plėšrūno. Tai tu matai genetiką, o toliau reikia tikrinti, ką aplinka padarė su tą genetiką. Tėvas buvo komersantas, aš suprantu. Taip. Matė labai gerai komerciją, anksti pradėjo užsiminėti, bet viskas. Būtų gimęs ne komersanto šeimoj, būtų kitai. Bet masto nestandartiškai, labiau su socialiniu kriminalu, iš idėjos su gerom smegenim. Tas niekur nedingtų. Tik tai klausimas kokioje aplinkoje. Kaip pavyzdys, jeigu, va čia tie visi Ukrainos Rusijos įvykiai, ne? Bet jeigu Vadimas gyventų Ukrainoje, tai klausimas ar gyvas bebūtų. Kodėl? Dėl to, kad įsijungia romantizmas, reikia ginti tėvynę. Adrenalino krūva ir iš idėjos žmona palauksia. Reikia. Ir dar didžiulis emocionalumas. Ir nuėjom. Dėl to, kad tokia genetika taip norisi. Nes, aš kodėl taip sakau, kai rodė tos veikėjus, kurie užėmė teritorijas, ten vienas buvo su kostiumu, ten pirmosiom dienom vienas su kostiumu, kiti su treningais, automatais, žodžiu, taip toliau, visi kriminaliniai ir pas visus hiperekstrimas išreikštas. Tai reiškia, kad karas jiems yra normali būsena. Nes kai nėra karo, tada bokso klubas dar kur nors tu išsikrauti reikia, o dabar galima legaliai ir dar tai pinigus moka. O kai kuriems, kurie su silpnais komerciniais instinktais, galim ir be pinigų vardant to, kad ir žmogus tame pasimeta, jis tiesiog vat, įtraukia kažkodėl, tai bet to negali. Tikrai atsibodo. Ne, Giedriau, ačiū, kad atėjai, ačiū, kad papasakojai, pakalbėjai, ačiū, kad išanalizavai mane. Aš visada kažkokius palinkėjimus sakau žmonėm arba šiaip apie aplinką, apie ateitį kažkokį tai. Tau net nežinau iš tikrųjų, ko palinkėti, tu pats visko žinai, aš taip suprantu. Bet aš turbūt palinkėsiu, kad tu kuo daugiau žmonių paveiktum teigiamai. Milijardą? Norėtum? Atsakomybė didelė, jo, bet nes ten visko gali būti su to milijardu ir klaidų gali būti pridaryta, bet jo, iki gyvenimo pabaigos galima. Jeigu tau atneštų laimės, žinok, aš tau linkiu milijardą, iš tikrųjų.
O šiaip linkiu, kad kuo daugiau žmonėms padėtų, kad kreiptųsi į tave žmonės, žmonės, kurie nežino, kuo užsiimti, žmonės, kurie sėdi, pavyzdžiui, sėdimą darbą dirba ir jie nekenčia pirmadienio, jie negali pakęsti sekmadienio vakaro, nes ir to į pirmadienį darbą. Kad kreiptųsi, kad nepagailėtų pinigų, kad tam skirtų laiko, skirtų pinigų ir kad tu padėtum jiems. Nes tai iš tikrųjų labai labai svarbu, nes laimė aš įsivaizduoju, kai tu kiekvieną dieną, bent jau kiekvieną dieną didžiąją dalį dienos darai tai, kas tau patinka. Pažiūrėsim, kiek laiko bus, gal bus dislaikų visokių. Nebus, žinok, pas mus labai tokia adekvati publika, būtent šitos podcastus labai adekvati publika žiūri. Kams nepatinka, tai jie tiesiog suprato po dviejų, trijų turbūt, kad, nu, turbūt ne man. Kai kažkas kelia štanką, aš palauksiu to video ir tada žiūrėsiu tą. O kam patinka, tik tai šitie, jie turbūt nežiūri, kaip kelt štanką. Pas mus tokia labai įdomi publika. Ačiū tau labai. Kiek.